iš kur tos baimės atsiranda? Dalis baimių yra įgimtos. Kaip savisaugos instinktas jos mums reikalingas. Tai ant ko tie santykiai bus pastatyti, jeigu vyras nebesijaus vyriškas? Sako, man 42, aš esu viena, pinigų dafiga, gyvenu name, bet vakarais aš verkiu. O gėdinga turėti baimę? Baimių nereikia bijoti ir gėdytis. Pamatinė baimė yra mirties baimė. Kai supranti, kad tu nesi kūnas, esi siela ir niekada neišnyksi. Tas laikas mano čia baigsis, nes to neišvengsi. Daugiau negu 70% jūsų, žiūrinčių šią laidą, neprinumeruoja mūsų kanalo. Jūs užtruksite tik kelias akimirkas, paspaudę subscribe mygtuką. Na, o jeigu jūs norite, kad mūsų kanalas auktų, nepamirškite uždėti like mygtuko po šio video ir parašyti komentarų, bent jau širdutės. Na, o tie, kurie yra nekantrus, tapkite mūsų kanalo nariais ir pamatykite visą turinį kur kas anksčiau nei visi kiti. Ačiū Jums labai. Įvairios fobijos, baimės liečia daugelį žmonių. Amerikoje net 20% populiacijos turi nerimo sutrikimų dėl baimių. Įvairių fobijų turi apie 90% populiacijos. Tomai, norėčiau pradėti laidą nuo paprasto klausimo. Kuo skiriasi baimė ir fobija? Ar tai vienas ir tas pats? Kaip ašis yra baimė? Silpna baimė, mano nuomonė, tai yra logiškai, kaip sakyt, suprasti, yra nerimas, ne? Silpnesnė baimė. O panika tai yra visai labai stipri. Okay, o pavyzdžiui, šlykštulys. Nu, tarkim, lyg ir vabzdžių bijo žmogus, bet gal jisai jų šlykštisi. Tai čia ir jau galima įvardinti kaip baimę. Nu, galima. Mm-hmm. Šlykštų nemalonu. Taip. Einam giliau, nu, pasipriešinimas, iš kur jisai kyla. Bijau kažko, tikėtina, ne? Bijau prisiliest, paliesti į kas ten ir panašiai. Tai... Aha. Šlikščiuosi. Tai. Taip. Na, o jeigu taip jau eitume iš pat pagrindų, iš kur tos baimės atsiranda? Kaip jos gimsta mumise? Kodėl vieni žmonės vienų dalykų bijo, kiti kitų dalykų bijo? Kodėl taip yra skirtinga ir individualu? Žiūrėjus, jeigu kalbėti apie baimės, tai reiktų pradėti nuo to, kad baimės mes turim dalį baimių, jos yra įgimtos. Kaip savisaugos instinktas, jos mums reikalingos yra. Nu, baimė ten... Nežinau, stoviu gatvėje, kažkur matau, kad slysta mašina į mane važiuoja, ne? Tai aš iš savisaugos instinkto kaip išsigastu ir aš tada traukiuosi ar bėgu ar kažkas. Nu, tamsiam skersgatvėje kažkokia kyla grėsmė ar ten dar kažkas, tai iš tos baimės, kad nu, nenumirti, kad išlikti, mes tada traukiamės, kažką darom, bėgam, traukiamės, ginamės ir panašiai. O tai yra intuityvu nuo pat vaikystės? Ar, pavyzdžiui, vaikai to neturi, kai jie yra maži, jie to dar nesupranta? Nu, su vaiku, vaikas jisai yra vis tiek paskui tik užauga, dar jas tas sąmoningumas randasi auga. Vaikas mažas kūdikis, jis daug kogi nežino, panašiai, ne, tai. Bet su raida atsiranda va, tas savisaugos supratimas, aš turiu saugotis. Tai va, ta dalis baimių yra pamatinės tos, kaip sakyti, jos yra įgimtos, nu, ta prasme, mes atsinešam, turim, mes jas išsivystom, jos yra, jos mus apsaugo. Gaisras, tarkim, sužinom, kad gaisras, ne, tai kyla baimė ir ta baimė ką skatina daryti. Bėgti, trauktis, gintis, mm-hmm. ne, tai kad išgyventi. Taip. Tai dalis baimė mums yra reikalingos kas be ko. Kitas baimės aš linkęs būčiau skirstyti į įgytas baimės. Įgytos baimės jos yra gyvenimo eigoj, per patirtis, per išgyvenimus, per tai, ką mačiau, ką girdėjau, ką emociškai išgyvenau. Visa tai fiksuoja mūsų pasąmonę. Ir mes įsimenam, kas mums kelia grėsmę, ko mums bijot, ko mums nebijot. Tai va tas įgytas, prasme, įsivaizduojamos, gal reiktų sakyti, baimės, ne? Nes vienos yra tikros, nu, kai kyla tikra grėsmė, tada aš iš baimės numirti, tarkim, darau veiksmus. Tai čia yra logiška, ne? O yra kitos įsivaizduojamos baimės. Dar tokia grupė baimių, tai šitą baimę kaip apibūdint galima. Realybėje grėsmės nėra, bet žmogus bijo, kad tai atsitiks. Ir jis dabar šiuo metu, jisai toje samoje situacijoje, jis jau pradeda bijoti. Nors pagrindo kaip ir nėra. Nors, nu, realaus pagrindo nėra. Supratau. Na, iš tikrųjų sudėtinga situacija. Kaip ir pats žmogus, realiai visi turbūt supranta, kad grėsmės nėra, bet tam žmogui vieninteliam tai atrodo grėsmė. Ir jisai net nepabandęs jau bijo. Jo, nes jis turi, va, jeigu tas grupavimą daryta, ne, tai pas yra ta įsivaizduojama baimė. O kaip jinai atsiranda? Tai yra kažkoks filmas pažiūrėtas kažkam, tai kažkur vaikystė įpiršta mintis, tėvų galbūt sakyta kažkas pamatyta. Realių pavyzdžių, kodėl neatsirado? Viskas krūvoj, ką pats, vat, kas buvo paminėta, tai iš esmės mes, aš taip biškai iš toliau galbūt užėjusiu, neliskim ten į tos praeitus kažkokius gyvenimus ir panašiai, bet imkim nuo čia, šitam buvime gyvenime, tai kaip mes formuojamės, nesgi kai gimstam, mes nieko nežinom iš esmės, ne?
Tuščias lapas. Tuščias lapas. Mums didesnė dalį mus valdo pasąmonė, atmintis mūsų kiekvieną. Ir jinai užsipildo. Mhm. Jinai užsipildo nuo ko? Jinai užsipildo nuo to, ką mes matom. Per akis mes gaunam apie teigiamą, kad apie 80% net informacijos. Tai mes matom tėvus, mes matom senelius, mes matom filmus, mes matom televizorių. Mhm. Mes girdim, klausa, toliau yra skonis, lytėjimas ir asmeniniai emociniai išgyvenimai irgi. Tai vat visa ta, kur aš augu toj sociume aplinkoj, visa mane veikia. Tai kažkur gali būti, vaikas matys, kaip mama išsigando kažko, tarkim, jis dar, ir jis jautriai gali tai priimti. Mhm. Ir jis gali perimti mamos išmokti tą baimę. Vieno karto užtenka. Jeigu tai stiprų sukretimas, stipri situacija, tai gali užtekti ir vieno karto. Nu, kaip pavyzdys paprastas, vat, iš pagalbos klientam patirties, ateina žmogus, sako, aš turiu tamsos baimę. Jis bijau tamsos. Mat, kambarys, sako, man reikia, kad lemputė degtų. Ir mėgų. Vienas. Pradam analizuot, jam buvo ten 4, 5, 6 metai, kažkas į tamsoj, kaime būnant, jį išgazino. Užgesino šviesą, namukį, kuris buvo mažas, užgesino šviesą ir pradėjo daužyti duris. Pajokavo. Pajokavo. Supratau. Gal tada ir lyskime iš karto į tam tikras baimės ir aš galbūt norėčiau pradėti nuo santykių baimių. Ir viena iš tokių yra perdėtas prisirišimas prie žmogaus ir baimė jį prarasti. Kokiems žmonėms tai yra būdingiausia? Tai gali būti būdingiausia žmonėms, kuriems stoka sveikos savivertės, sveiko pasitikėjimo savim, tokio sveiko savęs kaip asmenybės pilnumo suvokimo, kad nu, man gerai su savim pirmiausia, aš esu patenkintas savim, man jau pačiam su savim iš esmės kaip ir užtenka. Net sakoma, kad gebėjimas būti vienam tai yra tam tikra meno forma. Labai tai yra, tai labai teisinga. Nes tai yra tada tai gali parodyti, kad žmogus, jis yra lankstesnis savo charakteris, gali būti ir vienas, ir su kažkuo, ir be kažko, ir taip toliau. Nes mums iš esmės šitam pasaulyje, ko reikia, mums reikia turėti išmintingą, lankstų, stiprų charakterį. Tai va, tai vienas dalykas, sakykime, jeigu trūksta šitų dalykų, ne, prisirišimas. O ką reiškia sveikas gebėjimas būti lankščiam, kaip jūs sakėte, ne? Kas tas sveikas? Kaip vat, atskirti sveiką ir nesveiką, jeigu taip žiūrėtume? Ne? Kokie yra tai aspektai? Nu, aš čia daugiau galbūt kalbėsiu per emocijas. Okay. Ne? Tai vat, tarkim, ką aš jaučiu, nes emocija mūsų, iš esmės, mūsų gyvenimo kokybė labai stipriai lemia emocijos. Emocija tai yra energija, kurią išskiria mūsų kūnas, kai mes reaguojame kažką. Ne? Jeigu realybė netitiko mūsų įsitikinimo arba lūkesčio į blogesnę pusę, kai pranoko, viskas gut, tada mes džiaugiamės, emocijos eina, džiaugiamės patenkinti, laimingi. Atitiko realybė lūkestį, irgi fainai, bet pati labiausiai ta vat, mūsų gyvenime, mūsų treniruojanti pusė yra, kai realybė netitinka mūsų lūkesčių arba įsitikinimų į blogesnę pusę. Tai vat, ir kai mes reaguojam į tą realybę, kūnas mūsų išskiria energiją. Čia labai svarbu žmonėm vat, tą pamatinį mechanizmą suprasti apie emociją. Emocija tai yra kūno išskiriama energija. Mhm. Ta energija, jinai tam tikros yra nuo vibracijos, tam tikro hercais matuojama, yra teigiamos emocijos, džiaugsmas, laimė, našiai, ir yra neigiamos emocijos. Tai yra žemesnio dažnio vibracija, pati skaitoma žemiausia, tai yra baimė, pyktis ir panašiai. Va, ir mūsų kūnas išskiria tą energiją, mes dalį galim jos esamoj situacijai kažkur tai išeikvot, išsakydami, išveikdami, o galim tiesiog gali likti likučiai tos energijos, tos emocijos. Va, o kiti žmonės ir jis tiesiog tyli galvoja ir jie kaupia savį visą. Tai. Čia tie overthinkeriai tokie, kurie... Ir šitie, ir intravertiško tipo žmonės, kurie, kaip sakyt, neišsako, nemoka, nežino tiesiog, kaip pakovoti už save, žodžiu teisingu. Ne tai, kad kaltint kitą, bet galima pasakyti, aš nevertas, kad tu manim kalbėtum, prašau kalbėt mandagiai. Nu, čia vėlgi savivertės, pasitikėjimo savim klausimas, supratimo klausimas. Tai, ir per laiką, tada va, tas svarbu, kad žmogus va, savo būseną atpažinti pradėtų, ne? Mes gyvenam ir mes jaučiam tas emocijas. Žmogus kaip atominė elektrinė. Jis gali transliuoti radiaciją, nu, varyti, spinduliuoti, nuo ko blogai aplinkai žmonėm ir panašiai. O jisai gali gaminti elektros energiją, nuo kurio jis išvies daug, daug lempučių ir bus šviesa. Bet vėlgi, kokį emociją aš turiu viduj. Ir kokias energijos, vėlgi tai yra emocijos, kokios many dominuoja, nes mes visi turim ir tokių, ir tokių.
Va, tai tos nuo to, kurios dominuoja, tai priklauso ir A, paties žmogaus savijauta, sėkmė, sveikata, santykiai, daug kas. Mhm. Va, ir priklauso nuo to, kaip kiti šalia manis jaučiasi. Va, tas pasakytas pavyzdys, jisai grinai, va, tai, nu, va, atėjau, stoviu šalia žmogaus, ne? Nu, žiūriu, ir veidas nelabai kažkoks, bet ir jaučiu, kad nuo jo kažkas tokio. Iš karto toks kažkoks laukas sukuriamas, neigiamas. Tai va, yra vibracija, tai yra vibracija. Ir tikrai yra patekę patirti ir pačiam, manau, kad šalia vieno žmogaus atsikliūni jautiesi vienaip, šalia kito būni. Kažkas tai vat norisi trauktis, taip, norisi, vat tai čia tas prajautimas jo vidinės būsenos. Gerai, o ar nėra tai šiek tiek savanaudiška ir narciziška, jeigu žmogus, pavyzdžiui, nebijo prarasti partnerio? Vat aš kaip tik ir grįžtam prie to klausimo, ne, tai kas yra vat tas sveikam susitvarkime savęs eiti į santykius pirmiausia, ne, su priešinga lytim. Kalbam turbūt vyras moteris, poros santykė, ne, tai geriau, kai tai būna, aišku, gan retai gyvenime, bet nes čia mūsų vėlgi treniruoja, tobulėti, keistis šitas gyvenimas. Tai kada idealu, kai aš esu sveikai pilnas ir aš ateinu, nu, dasipildyti, dasidėti kažkuo tai dar, pasitarnauti moteriai, ne, tobulinti save kaip vyras, kaip tėvas, kaip partneris, kaip šeimos lyderis, galva ir panašiai. Va, tai aš kaip sakau, nu, du kiauri kibirai neužpildys vienas kito vandenį, ne? Tai vat, kai save susitvarka žmogus, arba maksimalisto, ar kai jis eina santykį su viena, sakykime, emocinė laikysena, ne? O jeigu jisai, nu, čia vėlgi, jeigu, nežinau, iš vyro, iš moters, bet aš pasakysiu bendrai, jeigu pa žmogų yra stoka vat tų dalykų, ką paminėjau, savivertė, visa kita, jeigu, tarkim, pasi iš santykių praeitį, šaknis yra tėvai, santykis su tėvu ir su mama. Mama mums visiems yra šiek tiek svarbesnė šiaip figūra, negu tėvas, nes su mama yra ryšys jau mačia. Va, jeigu, tarkim, nežinau, mergaitė buvo, ten mama paliko, arba tėtis paliko, kažkada tai išsiskyrė šeima ir panašiai. Nu, tai jinai ir trūko jį, tarkim, mergaitė, tai trūko tėvo buvimo šalia, ne? Tai jinai tada gali eiti į santykį ir būti santykį su vyru perdėtai prisirišus. Nes bijo lygiai taip pat prarasti. Bijo lygiai taip pat prarasti. Ir pasamoningai gali tikėtis, kad šitas tėvas, šitas vyras, jei ne tik bus vyras, bet dar ir kompensuos tėvo nebuvimą. Ir tada tas alkis santykyje, nu, kalbu perkelnę prasme metaforiškai, ne, tas alkis, jisai gali būti perdėtas. O galiu aš iš karto paklausti, ar tam yra kažkoks amžiaus limitas? Na, galiu aš save kaip pavyzdį paimti ir panalizuokim mano atvejį. Mano mama mirė, kai man buvo 21 metai. Ar aš, būdamas jau 21 ir praradęs mamą, irgi išgyvenu tą patį, ką ir, pavyzdžiui, vaikas praradęs mamą, ten 6 ar 10 metų. Ir aš jau iš partnerės galiu tikėtis ne tik tai žmonos, bet ir mamos. Ar vis dėlto yra tam kažkoks amžius, kai mes jau to nesitikim? Ar tai yra tiesiog darbas su savim ir tą galima bet kada ištaisyti ir sutvarkyti? Jeigu nuo pabaigos klausimą atsakyti, tai atsakau taip. Pas teisingą specialistą, kuris supranta tikrą psichologiją, visus ten pasamoninius dalykus, formavimas, jis turi teisingus įrankius. Mes vien pokalbiais to nesutvarkysim šitų dalykų. Va, galima tai sutvarkyti, o atsakant į klausimą tiesiogiai, tai nu, tai reikia žiūrėti, aišku, tikimybė didesnė yra, kad vaikas labiau išgyvens netekęs mažas tėvo, ne, kad jau vyresnis vyras, ar ne, sakykime, nu, kai, ta, prisimenė tėvo, kai mama mirus, jeigu. Va, o ne, kad vyresnis vyras, jisai, jo mama numirs. Bet vėlgi, aš niekada nesakau, nu, prašai, niekada nesakyk, niekada reikia sakyti, ne, aš stengiuosi atsiriboti nuo to tokio bendro, ne, va tik taip ir ne taip. Reikia žiūrėti ir vienu, tarkim, berniuko atveju, kiek jis ten išgyveno, kas ten pasišeimoje atsirado, gal atsirado tie močiutė į mamos vietą, kažkiek kompensavo, nu, ten, mamos mama, ne. Va, bet šiaip tai tas dalykas iš mano patirties ir šiaip visa tikra psichologija teigia, kad pas vyrą santykis su moterimis įtakojamas didelė dalim yra santykių su mama. Nes mama yra pirma moteris, kurią mes pažįstam. Ir jeigu ant mamos yra nuoskaudų gyvenant, pykčio nepasitenkina, už tai, tarkim, kaip jis elgėsi su sūnum, su jo tėvu, matė, kaip jisai ten, jinai, ar žemino, ar kaltino ten, ar kažką, ar tampė su skirybom, tai skiriamės, tai nesiskiriam.
formavosi nuoskaudos, jeigu mama anksti numirė, tarkim, tada dar berniukas, vyras gali turėti pretenziją dėl to gyvenimui stiprią. Tai va tos daugiau, tos nuoskaudos, jos irgi turi labai nemažą įtaką toliau santykių su moterimis. Kaip iš pasąmonės vyras žiūri, moteris yra jam grėsmė, ar moteris jam yra mama ir 300% partnerė. Vyras, kuris prarado mamą jaunam amžiui, jisai ieško partnerės, kad būtų ne tik partnerė, bet ir mama. Kuo tai gali pasireikšti santykė? Kaip tą atpažinti? Pas mus yra trys lygiai, nu, vadinkim, sąmonės, ego lygiai, ne, tai mes galim būti tėvas, tėvai, suaugę ir vaikai. Tai jeigu vyras, tarkim, jam trūksta mamos, gali būti, ta prasme, kad ir to partneriai gali būti, čia nieko tragiško nėra, svarbu abiem gerai. Mhm. Bet jeigu, kai berniukui, vyrui trūko mamos, ir jisai nori žmonoj, tarkim, partneriai atrasti tą mamą kompensuot, gali kilti diskomfortas jai. Moteriai. Nes tada jinai gali pradėti jausti, kad nu jame per mažai vyro, jis jos ten neįskundžiasi, dėjuoja, tu ten mane gelbėk, padėk, nu kaip į mamą žiūri. Ir toks tarsi reikalavimas, kad nu atžiūrėk į mane kaip į berniuką, ne kaip į vyrą, kur aš pasitikiu savim, mylo, einam, darom visą kitą, ne, tada va tas toksai. Ja. Čia miksas gali būti. Čia kur dabar moteris sako, nėra normalių vyrų. Internetas visas, kur tikrai vyrai dinga. Tokios tendencijos yra. Mhm. Vyrai, tokia tendencija aš bent pastebiu, vyrai linkia moteriškėt. Moteris, jos, nu, tokios darosi... Alfa. Bet tai yra nei vieniem nuo to gerai, nei kitiem nuo to gerai. Bet ta, tokia situacija gali būti. Čia nereikia, kaip sakyt, kalbėti kažkaip galbūt fatališkai, bet tokių dalykų yra. O kokios yra psichologinės pasekmės žmonėms, kurie bijo prarasti mylimą žmogų? Kaip tai veikia jų kasdienybę? Mes viskas, ką darom gyvenime, mes viską darom iš esmės tai arba iš baimės, arba iš meilės. Ta plačia prasme, meilės pasauliui, meilės kūrėjai, meilės žmonėms. Empatijos. Jo, va tokios, nu va, fain. Ką dėl tavęs padaryt, ką mes čia apsikeist galim kažką toksai, va, ir šitie dalykai. Tai tada, kas gali gautis, nu, tai jeigu yra iš baimės prarasti, tai žmogus tada gali, kaip aš sakau, tą žodį naudoju kartais, stanginti save psichologiškai santykiuose. Jis gali neleisti savo, būt savimi. Jis gali net nesuvokti, kokio čia pačiu aš tikras noriu būti, ne, ir tada jis gali leisti, nu, kaip sakyt, perdėtai kontroliuoti partnerį. Mhm. Baimė tai yra kontrolė. Baimė reikalauja kontrolė, nes baimė susijus su ateitim, žmogus tada bijo, jis gali perdėtai kontroliuoti. Baimė. Atsirasti kažkoks perdėtas pavydas. Perdėtas pavydas. Kur buvai, iki jų skambučiai, paskambina, junk video, bet būna santykiuose konsultuojant, nesako, vyrų žmona skambina ten ar atvirkščiai. Kuriasi, nu vat, su draugiam, parodyk. Ir tai, nu vat, toksai lyguistas gaunasi, vat, dalykas. Tai prieš tai būna, gali pasibūti jau kokie nutrūkę santykiai, vėlgi patirti susifiksavus pasamoninę, nesėkmingą, su buvusią partnerį. Čia tokie kaip red flagai būtų, jeigu tokius dalykus pastebim. Nu tai tokios jo, jau čia dėsningumai, tarkim, tokie, vat, ne, nes perdėtas, nes sveikas santykis kas, aš tave myliu, gerbiu, tu mane myli, gerbiu, ir aš tu teikiu savo partneriui tam tikrą sveiką laisvę. Sveiką laisvę. Reikia ir sveiko pavydo. Bet ne paranoiško, sakykime, ne kontroliavimo. Va, ir tada gali iš tos baimės būti vėlgi kas. Žmogus vienas tada gali, jam sunku būti su savimi. Na, jam vis reikia už rankutės laikytis. Nu, aš kalbu metaforą. Eina gatvė, ten, skambina, ar tu mane myli? Kas tau bus? Vis reikia patvirtinimo. Vis reikia tokio ir tas toksai. Galima sakyti taip, va, žmonės, aš kai konsultuoju, tai sakau, ar tu nesijauti nuolat meldžiamas toksai, nu, vat, kaip ir... Nu, būk, paskambink, kur tu esi, ką darai. Ir tas išvargina kitą sekina pusę. Sekina labai. Sekina kitą pusę, nes tada, o ta kita pusė tada nori vis tiek atsitraukti tos nusveikos asmenės ir dvies. Bet tikrai taip ir veikia. Jeigu kuo tu labiau bandai prie to žmogaus eiti, tas žmogus labiau traukiasi. Labiau paleidęs pas žmogus ateina. Kažkaip taip ir veikia visą laiką. Santykiuose, kaip ir aš kartais stebiškai metaforiškai kalbėt galiu, tai sakau, nu, kaip ir pardavimuose kažkuria prasme. Čia tik sakau, metaforą sakau. Geriau, kai ateitų va taip, o ne kad už atlapų. Tai va tas, sakykim, nu, va, mes turim kiekvieną savo pilną tokią sveiką, turim savivertę, ne? Ir tada aš einu santykiu, pasirinku ten partnerį, draugą, nu, ar moterį, ar vyrą, ta prasme, ir aš tam santykiai myliu, gerbiu save, myliu, gerbiu jį,
ir suteikiu sau ir jam sveikos erdvės. Tai man iš karto čia peršasi tada toksai klausimas. Kokius galėtumėt praktinius metodus galbūt išvardinti, kurie galėtų padėti žmonėms susikurti tą tokią savivertę, ypač, pavyzdžiui, jeigu žmogus tikrai išsiskyrė, ir žino, dažniausiai taip ir būna, kad išsiskiria ir iš tos vienatvės negalėjimo būti vienam jau griebė bet kokį partnerį. Patys savęs nesusitvarkė. Ir kaip, kokius metodus naudoti, kad vat, nebijoti prarasti partnerį ir būti tam sveikam santykiui. Va, tarkim, jeigu vyrui nesiseka santykis su moterimis. Va, tai reikia suprast, kad jis yra vyro, nu, dušė, vyro kūne, ne? Ir jo patirtis išmokimas, kokiu vyru būti, formavosi nuo pat jo gimimo, matant tėvo pavyzdį ir patiriant emocinį išgyvenimą su tėvu, kai su pirmu vyru, ir matant mamą ir patiriant emocinius išgyvenimus su mama. Tai va, ten jau šaknis yra. Tai kaip, jeigu pas mane ateina vyras ir sako, man nesikliuoja santykiai su moterimis, mes pradam nuo mamos ir nuo tėvų. Ir ne nuo kalbėjimo apie tai, o nuo išsivalymo nuoskaudų, emocinių blokų ir panašiai. Vienas iš paprastų įrankių tai yra, aš tai vadinu, 5 taškų nusilenkimai. Okay. Jeigu matėt, kaip žmonėm parodo, sako, čia kaip musulmonai, kaip jie ten tos nusilenkimus daro. Bet čia ir ateina, yra labai gili ir efektyvi praktika, klaupiamės ant kelių, remiamės rankom ir galvą paliečiam du grindis. Ir tarkim, nu, atleidimas mamai. Kas, jeigu taip, trim sakiniais pačiam kaip vyrui, nes, sakykime, rekomendacija. Nuo ko reiktų pradėti. To neužteks vien, čia yra nu, toks visas apimtinis darbas, bet savo mamos aš prašau man atleisti, tokį nusilinkimą darau ir su kaktą paliečiu grindis. Toliau įsitiesiu, galiu ant kelių tupėdamas įsities, galiu atsistot pilnai, vėl kitas atsiklūpiu, paliečiu su kaktą grindis, aš visiškai atleidžiu savo mamai, paliečiu grindis, paaiškinsiu psichologinį prasmę. Atleidžiu, visiškai atleidžiu. Prašau man atleisti. Ai, prašau atleisti. Savo mamos aš prašau man atleisti, vienas nusilinkimas ant kelių, ranko 5 taškų, su kaktą paliečiu grindis. Išsitiesiu, kitas nusilinkinėja ir sakau, aš visiškai atleidžiu savo mamai, paliečiu grindis. Atsitiesiu, trečias, aš dėkau už viską savo mamą ir paliečiu grindis. Šito pratimo esmė yra, mes savo protą nuleidžiam žemiau širdies. Tai na, puikybė, agresija pasamoninė valos ir panašiai nuoskaudos. Vat. Tai šitie, vat, tas trijų šitų veiksmų, tas nusilinkimas su tais vat, sakiniai sakant, jo pagalba galima jau valyti iš gilaus lygmens. Nes pokalbiais, kartuoju dar kartą, pokalbiais neišvalysim ten. Okay. Aš turiu daug patirties, 15 metų dirbus už mane, matęs daug visko, praėjęs pats irgi daug visko. Tai žmonės kitą kartą sako, tai mes, nu, ką, tai tu ką man pasakysi, atleisk tėvų ir aš atleisiu. Sakau, nu, tau tai patrodė. Jo, sako, aš paskaičiau knygų, reikia atleisti. Pažiūrėjau į dangų, 3 kartus pagalvoju, kad atleisiu ir atleidu. Ne. Toliau žiūrėtume, ne, va, tai tėvas mama. Nuoskaudos ant mamos, ką iš mamos išmokau, ką aš iš tėvo perėmiau. Čia yra pasąmonė viskas, kuri valdo mus kiekvieną 95-97%, į kurią kalbėdamas nepateks. Tai lydi kiekvieną dieną. Nu, tai ten valdo, ten kompo hardas, kietas diskas. Į kompas veikia iš to, kas motiniai plokštė įrašyta. Įsitraukiam, panaudojam, užseivinom, išsaugojam ir turim. Ir mes tų minčių vedimi viską darom gyvenime. Iš dalies taip. Ten yra elgesio programos, ten yra reagavimas. Ten yra ta pati savivertė, ten yra tos pačios baimės. Ten nuo mamono santykio su mama ir iš tėvo pavyzdžio prasideda mano požiūris į moteris. Ten nuo to, kaip mane tėvai auklė augino, prasideda mano savivertė, kas aš esu, koks žmogus. Kiek aš tėvo turėjau gyvenime, aš prisipildau vyrišką energiją. Santykio gyvo, buvimo, meilės perdavimo. Jeigu tėvo mažai buvo gyvo dalyvavimo gyvenime, berniukų gali vaikų trūkti vyriškos energijos. Tai jeigu santykis su moterimis, tai reiškia, bet vėlgi kiekvienam santykiui, kai man kažkas, jeigu skirybos, tarkim, yra, ne? Tai skirybos žmogui kas yra? Tai yra stiprus pyktis, nuoskaudos, baimė, košė ten visko, emocijų. Jos kaupiasi. Ir jos kaupiasi. Ir jeigu mes jų neišsivalom, einam į kitus santykius, dažniausiai bus ta pati košė. O nėra, kad per laiką išsivalo? Ar ne, ne. Savaime? Savaime, ne. Kažką okay. Vis tiek dėl to reikia daryti. Tas tai. Gali žmonėm atrodo, sako, aš ten buvo seniai, aš neatsimenu, nuskau, tai tu neatsimeni, bet tas išgyvenimas energetinis tavo pasąmonėm lygmenys, jisai liko. Tu ant jo prikaupėjai išgyvenimų patirčių. Bet supraskim, vat, nu, čia labai toks ta algoritma, kai pagauni mūsų psichikos veikimo, jisai, tarkim, bendrauja žmogus su moterimis, ane? Ir pasipsika iš karto sumuoja, ką jis išgyveno ir patyrė santykį su moterimis. Mama, sesė, jeigu buvo, mačiutė, pirma žmona, antra žmona, trečia ir čia dar kažkokia. Ir jis sumuoja, jeigu ten košė neišvalytų nuoskaudų, pykčio, nusivylimo,
kaltinimų, kalties ir panašiai. Nu, nežinau, kaip gali būti kiti santykiai sėkmingi. Tas, kad visi žinom, kad yra aistra, įsimylėjimas, jie praeina ir paskui sako, kodėl vėl tas pats. Atsakau, tada aš su žmogu, kai dirbu, sakau, pažiūrim, kas pas tai praeitį buvo, ar tu tai susitvarkėjai. Nu, tai tiek laiko praėjo, užsimiršau. Nu, ir ką sakau, kad tu užsimiršai, tai nereiškia, kad, nu, kaip sakyt, kad kilimas vienas išteptas, to nio dar tris užtiesi, nereiškia, kad anas nesmirdės iš toliau, iš giliau. Okay, o gali būti, kad mes į santykius ateinam be rožinių akinių? Iš viso egzistuoja santykiai, kur ateinam su sveiku protu, jeigu iš tikrųjų va tokį praėjom visą psichologinę edukaciją, knygų paskaitėm, išsivalėm ir einam į santykį ir nejaučiam to tokios aistros, rožinių akinių ir visko, tiesiog šaltų protų einam į santykį. Ir tokie santykiai gali pavykti, nes visi kažkodėl sako, kad būtinai turi būti ta aistra, įsimylėjimas. Ar visgi gali būti ir tokie šaltų protų suvokiami santykių, kažkokie tai statomi pagrindai? Saugusi atsakomybė, asmeninė branda, grįsti santykiai. Aš taip pavadinčiau. Visatoje aš matau, kad, nu, kurėjas viską, aš taip manau, sukūrė šitą visatą, tai jisai, kad mūsų treniruoti, vyrus ir moteris, o čia yra mūsų augimo procesas santykiai, tai jisai surinkęs, nu, sukūrės mechanizmą. Kaip padaryti vyrui moterį svarbę, moterį vyrą svarbę. Tai vienas iš mechanizmų yra čia tos peteliškės ir aistra. Tai aš kaip sakau, nu, atsimylėjot jau pusę metų ar metų, atsimylėjom, prasidėjo košė, jo, nu va. Tai, o paskui prasideda kasdienis gyvenimas. O tai vat pradėti nuo to iš karto kasdienio įmanoma, ar vis dėlto... Reikalinga edukacija. Aha. Ta prasme, mokymasis. Ar nuo mažens berniuką auklės teisingai kažkas, ar jisai tris kart suklupės, ieškos išminties žinių, dirbs su savim ir jis tada jau eis į kažkelintus santykius. Jau, sakau, jau kitaip. Jau tada, nu, tada kitaip ir žiūri tą santykį. Ne. Matot, kas mum koja pakiša? Jeigu labai trumpai kalbėt, mum koja dažniausiai pakiša mūsų perdėtas noras mėgautis partneriu. Noriu mėgautis. Tu čia tik mano lūkesčius visus, tu man šipsokis, tu man viską daryk, tu mane tenki. O dažnai tas nu arba būna laikina, arba labai mažai. Ir jeigu mes nemokam, nesuprantam, kas yra santykiai, tai yra davimas, gavimas, yra, nu, kaip sakyt, tam tikri dėsniai judėjimai. Ja. Nu, tai tada, nu, jau negaliu mėgautis ir viskas, nu, kam tu man reikalingas, eik iš čia tada. A tai vėlgi tas pats yra perdėtas mėgavimas, jis gali ir atstumti. Nu, tai aišku, aš galiu tapti, nu, kitą žmogų. Taip. Nu, tai aišku. Perdėtas poreikis mėgautis. Tu man šypsokis, ko tu man nesišypsokis? O tu ko nepaskambinimą? Trūksta sekso. Trūksta sekso. Nu, seksas irgi yra subtili tokia vieta tarp partnerių, nes jeigu pas moterį psichiko yra, vėlgi ateina moteris, būna, vat, tenka padėti, sako, skukai pas jūsų su vyru, kaip seksas. Tai ten, kai kapsteli pasie iš gyvenimuose, tai ten nuoskaudu ant tėvo, dar prieš tai buvę du vyrai, įsiskirta, nu tai kas pasie pasamoniniam lygmenį asociacija emocinė su vyrais. O seksio emocija labai svarbi. Tai aišku, aš turiu atsipalaiduoti, aš turiu pasitikėti. Jaustis ramiai. Jaustis ramiai. Vyram galbūt mums šiek tiek paprasčiau, o moterį ypač tą reikia, tas atsipalaidavimas, saugumo jausmas. Tai vėlgi, kaip jinai jaučiasi santykį su dabartiniu vyru, kas pasie ten yra išgyventi. Čia viską reikia suprasti, va tą, va, atskau, nuo šaknų, va, kaip pradeda, ne, ir tada, va, ir kaip tada va, atėjau dabar į santykį ir žiūriu, o mano psichika, aš suvokiu, aš tai ar ne, bet nei va taip reaguoju. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Čia buvo prarasti partnerio, o dabar baimė būti vienam. Ar tai galioja tik tiem, kurie, pavyzdžiui, tik išsiskiria ir dažnai tai būna? Būna ilgai santykiuose, išsiskiria ir ieško jau iš karto kito partnerio, čia žiūrėk tinderiai, viskas, kad tik tai tik ne vienam būti, jau draugams skambina, kur su kuriais nebendravo, kai santykiuose buvo, čia staiga atsirado draugelis. Ir kiekvieną vakarą susitinkam kavos, arbatos, į klubus pradeda vaikščiot, pas tėvus pastoviai sėdi savaitgaliais, neišlenda, nes nu niekaip negali būti vienas. Kaip su ta baime susitvarkyti ir kokiam žmonėm tai yra būdinga? Nu, aš sakysiu, kokie gali būti variantai, tarkim, ne? Tai čia gali būti ir, nu, po santykių, tai logiška žmogus, jisai santykiai būdamas, jisai buvo prisireišęs, turėjo partnerį, pasišnekėjo, su kuo bendrauti, ir jam dabar staiga, čia štai jo neliko. Kaip mirtis? Nu. Artimo žmogaus mirtis realiai. Viskas, jo nėra šalia. Mm.
ir kaip taip jis empatiškai įsijautus į tą žmogaus būseną, ne, jam tuštuma, jam skardis, jam dubė. Ir tada, nu, aišku, va, kad paties įvardinta, ne, tada kas po ranka. Valgyti noriu, ne tai, kad paieškočiau sveikesnio maisto, einu ir ten. Greitą maistą. Greitą ir prišniauju, tai. Nežiūriu paskui, kodėl man blogai jaučiuosi. Aha, geras palyginimas. Tai va, bet čia vėlgi, nu, lengva mum pakomentuoti, bet žmogui tai jisai tuo metu iš vienos pusės taip jaučiasi. Jeigu kaip vyras yra, ne, vyras gyvena, berniukas, ir jį maža vaikystėj, jam trūko mamos. Mama daug dirbo. Jis jautėsi mamos paliktas. Arba mama išskyrė su tėvu ir jisai gyveno su tėvu, jam trūko mamos. Koks pas jį pasamoninis poreikis bus į artumą svarbaus žmogaus. Jis gali būti užaukštintas. Jis gali būti ne jam ta vienatvė, kuris gar, tarkim, būnamas, o čia viską pasamonė atsimena. Bet čia dėl to, kad būtent mamos, ne tos moteriškos šilumos trūksta. Nes vyrai dažniausiai būna su sūnumis tokie šaltesni. Tu vyrus ar ne? Aš čia dabar sakau, kaip vyru, jeigu moteris paliko. Taip. Nes paprasta, čia logiškai pradam gilintis, ar ne, supraskim, nu, mes pradam pažinti pasaulyje su moterimis nuo pažinties su mama. Tai yra moteriška energija, žviso, visas pas mus vyriška, moteriška energija, ne? O pažinti su vyriškumu, su vyriška energija, tėvas, jeigu jis buvo. Bet vėlgi, vienas dalykas yra turėti tėvą, nu, kaip sakyt, tėvai susitokė. Statistiškai, tėvą, taip. Statistiškai. Gyvenau ten, gyvenau su tėvais, tėvas vedė buvo, sakyta. Kitas dalykas, kiek tam, vat vėlgi, pas mus mažai kur mokoma, kaip sakyt, šiuo metu, kas aš prisiliečiu, susiduriu su tą problema, neretai, tai tiesiog tėvai nežino, kaip auklėt vaiką. Kad meilė tai yra buvimas kartu, leidimas laiko, čia ir dabar dėmesys, kažkokia, nu, tam tikras savo kasdienybėj laike dalykas duota. O kaip moteris, jeigu jas palieka vyrai? O jeigu jas palieka vyrai, tai gali būti, arba, nu, kaip sakyti, jeigu vėlgi ant tėvų guldyt kažką taip viskia, ne, iš tos pusės, tai jeigu jau palieka, nu gerai, pasakysiu taip. Klausimas, koks jos buvo vyras ir kokia jinai buvo moteris. Jeigu moteris pradeda vyrą menkinti, kaltinti, šaipytis, įžeidinėti, vyras, pas kurį yra sveikesnė savivertė, kuris nutvirtesnis jį, jisai ją pradžiai statys į vietą, jeigu suvoks, kad reikia atstovėti savo poziciją, statys į vietą, reiškia, jisai kalbės iš suaugusio pozicijos. Prašau, nustok manipuliuot manimi per kaltę. Aš nesu vertas. Jeigu tu kažko nori, tai tu dėl ko, tai dėl ko mane apkaltinai, tu išsaky kaip suaugus moteris, ne kaip maža mergaitė. Tai tarkim, nu, tu man niekada nenupirki gėlių. Nu, tai paprašyk, norėčiau gauti iš tavęs gėlių. Na, čia tas vėlgi, ne, kalbėjimas visas. Tai, nu, tai irgi, ką jinai iš mamos išmoko, kodėl jie vyras paliko, reikia žiūrėti konkrečioje situaciją. Jeigu vyras paliko, numeta būna, numeta vyrą, būna palieka vyras. Tai, o ką reiškia, numeta ir palieka? Nu, tai vėlgi, mes einam kartu į kiną, susirašėm į kelionę, einam į kiną. Abūdu ir pusiaukelį, ai, neįsiu aš su tavimi į kiną. O, kaip jausis? Paliktas. Mm-hmm. Mes neįsiskirsim, o kažkuris kažkurį paliks. Nes dažniausiai va ta pusė, kuri pas mane ateina tvarkyti savo ir santykius, sako, mes įsiskyrėm. Nebūna, kad mes įsiskyrėm. Mes kažkuris, jeigu tu kažkur... nusprendėjai, vieną pusę nusprendė palikti, tai, taip, tai tu palikai, tu išardėjai šeimą, taip. Tu imėjai iniciatyvos. Logiška. Jeigu aš sakysiu, neįsiu į kiną, aš numesiu. Jeigu pats sakysi, man neinu nafik su tavim, nenoriu niekur eit, aš jausios nupaliktas. Tai vat santykios yra šitas dalykas. Tai esmė vėlgi tas santykis moters požiūris į vyrą. Jeigu jinai, karinai linkus vyrą gerbti, supranta, ką reiškia moteriškai būti santykios. Ką jinai matė iš mamos, pavyzdžiui, iš visios giminės moterys, kokios buvo, tarkime, ne? Kaip jinai žiūri į vyrą. Iš kitos pusės, kokį jinai vyrą prisitraukė. Nu, nes tas santykių eigoj, paskui pas kažką gali daugėtos nepasitenkinimo, agresijos, pykčio baigėsi. Prikaupė tų nuoskaudų vėlgi apie ką kalbėjau ir pa žmogų baigėsi kantrybė santykiai. Ir iš dažniausiai, mano nuomonė, iš klaidingo supratimo žmogus galvoja, kad išsiskirsiu problemą, nu, ir problemos neliks. Kodėl kai kurie žmonės, ypač tie, kurie labai prisitaiko prie kito žmogaus poreikių, gali jausti didesnį vienatvės baimę?
čia yra, sakyčiau, savęs, nu tai už to ir stovi baimė, aš bijau likti vienas, tada aš labiau girdžiu ir realizuoju santykį ne save, o save numenkinu savo poreikius, ne? Aš tada darau viską, kad tik įtikčiau. Bet po to būna praeina kokie 5-10 metų ir staiga šitas žmogus suvokia, palauk, kodėl aš darau viską, ką jisai nori? Ir metą. Gali būti. Dažnas atvejis toksai. Kai ateina savirealizacija, kad gyvenu ne savo gyvenimą. Ir staiga... Gali būti ir taip. Bet verta galbūt, jeigu dirbtų su specialistu, tai galbūt verta pasižiūrėti, ar tikrai optimalu tavo situacijai numesti, ne, išsiskirti, ar galbūt verta pradirbėti su savim, atitiesinti, nu, tą perkeltą prasme, save, stuburą. Pasveikatinti santykį. Aš turiu mi stuburą, nu tai čia ir savivertė, čia ir baimė, čia ir supratimas, kas yra santykiai. Čia daug dedamų yra, bet ta prasme, padirbėti su savim ir tada pažiūrėti, o gal aš galiu gerai jaustis, likęs šitam santykį, su tuo pačiu partneriu, kurį aš pažįstu ten 12, 15 ar 8 metus, ne, ir kažkas nugyventa, pasiekta, sukurta jau. Nes gali būti ir taip. Ar aš tikrai noriu viską, aš jaučiu, kad, nu, tiltai visi sudegė ir einu kažkur kitur, bet viską, nu, kitą kartą verta tada taip pagalvoti, o kas bus ten? Ką aš darysiu? Aš kartais, kai dirbu žmonės, aš sakau, nu gerai, tu dabar nori skirtis, tarkim, ar vyras, ar moteris. Aš net kalbinėju, jau kai nori, tai ten, bet aš, jeigu tas iškyla klausimas, sakau, nu gerai, tu dabar numesi savo antrą pusę, nu, kas bus toliau? Nu, tai pagyvensiu kažkiek dėl savęs, nu gerai, pavarinėsiu čia pakelę, nu gerai, kas toliau? Nu, paskui gal paieškosiu kažko. Mhm. Nu gerai, paieškosi, kažkaip tu atrodo, skuva, aš tau paaiškinu tos desningumus, kaip tu atrodo, ką tu susirasi. Kas tikėtina, jeigu tu ten neprasivalysi, nesitvarkysi. Jeigu tu liksi savo charakteriu, pasamonėm lygmenį, nuoskaudų kiekių ir taip toliau, liksi toks pat. Nu, tu prasitaškysi ten kažkiek. Tai, nu. Bet jeigu tu norėsi vėl par santykių, ir jeigu nieko nebusi savį iš giliau pakeitęs, labai tikėtina, kad po to... Sekso, šmekso ir drugelių laiko tarp vėl prasidės tas pats, kas buvo ten. Tik dažnai tai būna dar tiršiau. Nes aš, ką dabar girdžiu, tai vėlgi tas žmogus, kuris taip sako, kad jisai va dabar, ai, čia išsiskirsiu, pasitaškysiu, pasilaksysiu, bet tu vėl nebūsi vienas. Tu vienas neišmoksi būti. Tu visą laiką būsi apsuptas žmonių. Būtent. Galbūt vieną nakčių ten kažkokių susitikimų, sekso ir taip toliau vakarėlių. Bet tai vėlgi nėra gebėjimas būti vienam. Kažko tai mokinimasis. Ir vėl gaini kitus santykius, ir vėl bus taip pat, jog tu bijosi būti vienas. Ir vėl darysi tą, ką kitas žmogus nori, o ne tu, tai, ką tu nori. Nes bus drugeliai, rožiniai kiniai ir taip toliau. Tai kitas klausimas tada, žmogui, vat, kai jeigu nu, ten darbė, sakykim, situacijai, tai aš klausiu, o gal tu nori išmokti čia šituose santykiuose gerai jaustis? Su ta pačia, nu, ten su tuo pačiu partneriu, vyru ar moterį, mane, turėti normalų seksą, kada abiem tinka. Nesiblaškyti. Gal tu nori pasitvarkyti savo vidinius dalykus, juos suprasti ir efektyviai pradirbėti. Ir tu gal tu nori, vat, būdamas čia, pasilikdaut savo daugiau erdvės, pasitvarkyti savo baimės nuo tų perdėtų prisirišimų, kažkokio leidimo save menkint. Ar pats draudi, sakau, gyvent savo gyvenimą šitoj sesanį. Ir tu pats, sakau, draudi žmogų. Nes aukos pozicijos žmogus kaltina kitą, sako, man neleidžia. Pats prisitaikai. Aišku. Sprendimą tai tu pats visada, mes visada 100% atsakingi. Esam. Ar suvokiam ar ne, tai čia jau kitas klausimas, nes yra tas trikampis vadinamas auka, agresorius, gelbėtojas, o reikia skubūt suvokti, kad tu esi šeimininkas. Jeigu tu nuo pat pradžių santykiuose pastatėjai eiga tokia, kad tu prisitaikai ir tu darai tai, ką partneris nori, tai partneris suvokia, kad galbūt tu ir taip ir nori. Jisgi nežino, kad tu prisitaikai. Galima ir taip traktuoti. Galima ir teisingai. Taip, bet santykiuose vėlgi kas be ko reikia ir kompromisų. Reikia ir pagarbos, kaip reikia išmintingai nusileisti. Tai čia yra tie sveiki santykiai, apie kuriuos jūs kalbėjote. Bet aš ką, vat, man mintis tokia dar, kad norisi pasakyti, kad supraskim, mes gyvenam vat, šitoj žemėje pasaulyse, ne šitas, kur mes gimstam kūnuose, ne, ir mes santykiai mūsų yra kaip mūsų augimo sritis, arba degradacijos, arba augimo. Nes šitam pasaulyje viskas yra santykiai. Kas sudaro santykiai patį? Santykiai mūsų su aplinka, su žmogum, su tėvu, su žmona, su mama, su savim sudaro 4 dalykai. Tai aš vadinu reakciją kiekvieno mūsų, ne, į realybę. Tai yra mintys, ką mes galvojam, yra emocijos, kurias mes jaučiam,
Yra žodžiai, kuriuos mes kalbam, yra poelgiai, kuriuos mes darom. Mintys, emocijos yra vidinė reakcijos dalis. Emocijos labai svarbi dalis, o toliau reikia suvokti, kad aš man nuo pat gim, nu, kaip aš jau suaugu, visą kitą, aš turiu suvokti, kad aš esu atsakingas. Atsakomybė yra galia. Aš turiu galę. Čia nėra kažkoks ten toks krūtas pasakymas. Aš atsakingas už tai, kaip aš reaguoju į mane supančią realybę. Ką galvoju, ką jaučiu, kokias emocijas, ką aš neku ir ką darau. Ir tai šitais dalykais aš kuriu pasiekti. Nu, bet, Tomai, yra žmonių dalis, kurie bijo atsakomybės. Irgi tema, tai jisai, ir jisai, kol dažniausiai nuo tos ir yra, sakykime, trauminės būsenos, sunkios būsenos, kieno yra šeimininko sąmonė, pozicija, ne, rolė psichologinė, tai šeimininkas suvokia, aš atsakingas. Aš kažką, jeigu ten netyčia išsprūdo burtelio, aš nuėjau atsiprašiau. Aš atsakingai pasielgiu, atsakingai. Ir auka, kada aukos supratimo žmonės sąmonė, jisai mintysiai ir žodžiu, jisai skundžiasi, dejuoja, kaltina, teisinasi ir gaili savęs. Kaltas vyras, kalta žmona, kalta valdžia, kaltas darbdavys, kaltas kaimynas, viskas brangsta nu ir panašiai. Tai va, tas aukos pozicija jinai labai populiari yra. Ir šitoj pozicijai žmogus, aš taip galbūt ir šiau pasakysiu, suteikia savo totalią impotenciją gyventi. Nes jisai atsakomybę nusimet. Aš čia prie, ko čia kiti kalti? Ką aš galiu? Ir jisai nors tuksena į kitus. Bet tai stabdo tobulėjimą iš tikrųjų, nes tai koks tobulėjimas? Nes tai neturi kaip tobulėt. Aišku. Tai jeigu, koks ten tobulėjimas, jeigu nu, žmogus sako šalkanas. Nu, sako kitas, ne, tai sako, pakelk užpakalį, padaryk veiksmą iki stalo, pasimsi valgyt padėtą arba pasiruoš valgyt. Man niekas netneš. Manęs niekas nemyli. Niekas nenupirko patiekalų. Nu, tai, tai ką tu tokiam žmogui gali padėti? Ir jisai kenčia. Toliau kitas dar vaidmuo yra. Čia labai svarbus tokie pamatiniai dalykai. Aukos pozicija, kitas yra agresoriaus rolė. Agresorius tada su pykčiu, su agresija kalba elgesi. Ir yra gelbėtojas. Gelbėtojas, ką daro gelbėtojas? Bruka kitiem. Čia va ta žodis, bruka. Savo patarimus ir pagalbą. Kalbu apie saugusius žmonės, vaikam. Neprašant. Vaikus auklėt reikia žinot kaip jo, bet tai jis bruka ten, tarkim, vieni kitiem aišin. Tu gyvenk taip, tu daryk taip. Arba ten, va, yra irgi subtilus tokias santykiuose dalykas, dažnai man tenka susidurti. Tarkim, dukra mamai pasidalino, ar ten tėvui sūnus pasidalino, va ten įvyjant pas mane tas vyksta, jisai iškart iššoka tėvas, tarkim, arba mama, tas, kas išgirdo, neklausė patarimo, bet iškart iššoka į gelbėtojo poziciją ir sako, ką daryt. O mes net neklausė, sėdėjo, kaip su draugu pasišnekė. Man iš karto kažkodėl kilo asociacija vyrų ir moterų santykė, čia vyrai dažniausiai yra tie, kurie iš karto duoda sprendimus. Moteris dažniausiai ateina išsipasakot, o vyrai iš karto gelbėt. Tu daryk taip ir taip ir taip. Nu, jinai šimtą metų nenorėjo net žinot, kaip daryti. Tai tiesiog norėjo pasiskūsti, išsipasakot, kad jie palengvėtų ir nuėjt. O vyras dažniausiai tas, kuris iš karto, va, aš tau duosiu sprendimą. Taip, nu, mes vyrai, moteris, kaip ten sako, moteris fantazuoja, vyras jau galvoja, dėlioja planą, kaip taip padaryti. Bet va, šitam pavyzdį yra labai racionalus momentas. Galim mes, tarkim, iš vyro pusės. Jeigu kad tas neišautų ir neįvežt tokios, neįnešt disfunkcijos į santykį, galima paklausti, pirmą suprantant, kad moterį reikia išklausyti, pasidalinti, nori kažką, bet galima mandagiai paklausti, mielo, ir aš tau, tu norėtum, kad aš tau kažkuo padėčiau šitoj klausimui. Tiesiog pasitikslintas klausimas. Ar norėtum, kad aš tai išklausyčiau, ar kad padėčiau, arba tiesiog nesakyt, kad aš norėtum, kad išklausyčiau, bet ar tau reikia gal pagalbą šitą aspektą. Ne, baigtų čia, va, čia tas vyko, jinai toliau, nu, išsipaskot, viskas ok. Tai vyras gali iš savo atsakomybės sakyti, nu, bet jeigu tau reiks pagalbos, sakyk, gerai? Ir jisai čia ir dabar jis nebruks kažko, neprimetinės, nu, nevers žmogaus eiti į toletą tada, kai jis visai nenori eiti į toletą. Moterys dažnu atveju neina į gilesnius santykius, jos naudoja programėlės, eina į pasimatymus, jas užkalbina gatvė, jos sutinka susitikti. Jos tik mato, kad jau eina kažkas rimčiau, jos iš karto atsitraukia. Ir bijo eiti į gilesnius santykius. Kaip jiems tai pakeisti? Atsakysiu pavyzdžiu, labai išsamiu. Moteris, 30 kelių metų, bendrauja, gyvena kartu ne vieni metai su vaikinu, bet jie nesusituokia. Jie kartu gyvena ir vaikinas jai pasiūlė ištekėti. Jinai pati to, nes nu vis tiek santoka jau yra, jau nelagaminų režimas, kaip sakyti, nes santoka yra atsakomybės daugiau prisėmimas. Vyras už moterį, moteris pasitikė ir eina į leidžiasi globojimą, kažkuria prasme vyro, vyriško vyro jau kalbėt, ne?
ne tų, sakykime, nesveikų, kur ten vaiką veda moteris. Tai jie gyveno ir vyras jį pasipiršo ir jinai pati to nesuvokdama, jį paliko ir nuo jo pabėgo. Jisai pasipiršo, jie prieš tai ten, aš nežinau, 3-4-5 metus gyveno kartu. Po vienu stogu, vienuose namuose. Ir per klientus, iš lūpų lūpas, per rekomendaciją žmonių, 60% ateina. Tai kažkas ten iš mano klientų rekomendavo, atėjo pas mane. Mes praanalizavom jos šaknis, nu, vat viskas, kodėl pas ją tas visas taip įvyko. Jos tėvas, kai jinai buvo maža, paliko ją su mama. O kol tėvai gyveno santuokoj, tai buvo daug konfliktų pas tėvus. Ir negirdėjos frazės buvo ten, šūdas tas vedybinis gyvenimas, šie kam aš tave iš tavęs tiekėjau, kam aš tave vedžiau, nu ir finalė gavos taip, kad tėvas išėjo pas kitą ir paliko jų, ją su mama. Kas pas ją pasąmonėje, kokia asociacija užsifiksavo su santokiniu gyvenimu? Vedybos yra blogis. Šūdas, taip. Skausmas, kančia ir taip toliau. Ir vat jinai, kol gyveno su tuo bičiu kartu, viskas buvo gan neblogai. Tik jis jį pasiūlė rimtai, jau, ištekė, iš pasąmonės kas išlindo? Grėsmė, bėg. Jinai pabėgo. O kaip, nu, jeigu, tarkim, tai yra tiesiog, kad vat, nebuvo ten santokos, bet įprasta kažkokia draugystė, kokia būtų, galėtų būti nuoskauda pas moterį, jog jinai numato, vat, susitikinėja viską, bet tik mato, kad kažkas rimčiau, jau lyg ir čia gal net vyras, sakytų, dažniau pradeda lankytis pas ją, ar jinai pas vyrą pradeda lankytis, jinai iš karto atsitraukia. Kad ir ta minimali tokia baimė, kaip su ja susidoroti, gal yra kažkokie keli tokie paprastesni būdai, kuriuos galėtum rekomenduoti, nuo ko bent jau pradėti? Nu, pradėtai nuo užsinorėjimo suprasti save ir pakeisti save, tai pirmiausia. Išeiti iš aukos pozicijos, va ką aš nekėjau mane, nekaltint vyrų, kad čia visi tik tai balvonai, idiotai ir panašiai, kažkai ir šitas nenormalus, ne, suvokti. O čia visi vienodi. Jo, čia yra tai toks vienas klaidingiausių pasakymų. Visi vienodi, arba vyrai sako, visos jos tokios. Aš tada klausiu, tai kiek tu vyrų pažįsti, moters? Nu, kiek, sakau, tu realiai pažįsti vyrų? Nu, 20, 30, pakapstysi 50, sakau, ir tu sakai, visi? Ne, mėloji, sakau, tu į savo gyvenimą trauki tam tikro tipo vyrus, ir tai priklauso nuo to labai dažnai, nuo to, kokie yra tavo giliau pasamoniniai dalykai, kokias tu turi baimės, kiek tu turi nuoskaudų, ant tėvo, ant vyro, ant buvusio santykių, kokio pas tai iš mamos išmokimo programa elgti su vyrais, ką tu esi patyrus iki dabar išgyvenu santykių su vyrais, kokie tavo tikslai motyvai iš santykių, ar tu nori tik tai, nu, kaip sakyti, erzinti ir gauti kažkokią naudą, ne, ir toliau, kai rimčiau jau tu tada, ne, tas nori, kad tas vyras vis siektų, įtiktų ir panašiai. Tai va čia tokie kontekstai. Ir ar tu nori rimtai giliau nerti, ar tu nori tik tai, vat, nu, nieko rimto. Tai čia visada suvokia, mūsų mes, nu, kaip kompiuteris veikia, man reikia žiūrėti ten. Tai, apsispręsti reikia. Jo, ko aš noriu ir kodėl aš noriu to arba ne arba to. Bet sakau, nereikia niekada sakyti visi vyrai arba visos moterys. Nu, mes visų nepažįstam, pasaulyje yra keli milijardai vyrų, keli milijardai moterų, bet yra dėsningumai, kokį tipą aš traukiu, pasirenku, nesąmonį. Ir tas, vat, aš ir, kaip sakyti, ir gaunas tada, jeigu aš nieko ten giliau nesupratau, nepasikeičiau, nesusitvarkiau, nu, tikėtina, aš lipsiu ant to paties grėblio. Kartais net gal ir įvardint reiktų partneriui, ko tu tikiesi ir kokie tavo lūkesčiai. Būtent, kas man išneka galvoj, va čia labai toks irgi svarbus momentas visiem ir vyram ir moterim. Sakau, pažiūrėk, kieno balsas kalba galvoj tavo. Čia toks iš metaforiškai biskio. Ką Tomai turit mintį? Nu, sakau, ką tu girdi mamos frazės, močiutės frazės? Būk atsargi, nepasitikėk vyrais, valdyt turi. Matėjai, koks tavo tėvas buvo. Pati viską turi. Pati viską turi. Tris aukštosius baik. Kad turėtum pinigų, nepasitikėk vyras. Kai baigs tris aukštosius, tau bus jau 308. Bet šitą dalyką aš labai dažnai girdžiu dabar televizijoje. Ypač, kai liečiamos yra skirybų temos. Nesenai, man atrodo, aš kažkokią laidą žiūrėjau ir advokatė buvo ir ten visos moteris. Jo, vat reikia pačiai ir jos viena kita motyvuoja, kad vat mes turim viską pačios pasiekti, viską pačios daryti. Man, nu, nėra tai, kad aš čia būčiau labai prieš tai, man labai žavi moteris, kurios yra gabios, pasiekia kažką tai gyvenime ir panašiai, bet man toksai jau bandymas užgošti tą visą vyriškumą, kartais atrodo, tai ant ko tie santykiai bus pastatyti,
jeigu vyras nebesijaus vyriškas, tai tada ir nereiktų skūstis, kad nėra vyriškų vyrų, nes kažkaip pačios bando iškelti save aukščiau vyro ir maždaug, kad tas vyras net nereikalingas. Tas labai jaučiasi. Šiuolaikinės tendencijos irgi daro savo įtaką. Pasaulį, turiu mintį, globalios. Mus gyvenodina. Mhm. O Dievas mūsų kūrė skirtingus. Tai būtent, kad lygybė tai nėra, kad mes vienodi. Ne, tai va tas ir čia yra tokie subtilūs niuansai, bet jie dedasi ir finale turim tai, ką turim. O nes reikia suvokti, kad mes kiekvieni visi esam skirtingi ir unikalūs. Ir turim suvokti tą savo unikalumą, o ne mes lygus. Nu niekada vyras nebus lygus su moterim, niekada moteris nebus lygi su vyru. Traktorius negali būti lygus su buldozeriu. Jie būdų technika yra, nu, bet jie yra skirtingi. Mhm. Ir tą reikia suprasti su abipusė pagarba. Ir tada toliau išmintinga būtų pasigilinti, kas yra moteriškumas. Jeigu aš, nu, kaip siela gimiau moters kūne, nu, pasidomėti vertėtų, kaip mes instrukciją skaitom, kai nusiperkam įrengimą kažkokią, ne? Tai visa, to yra instrukcijos surašytos. Tik reikia pasieškoti specialistų, mokytojų, informacijos. Kas yra tikras moteriškumas? Kokia moteris gali tikėtina jausis laiminga, ne, santykį su vyru. Tada, jeigu aš to gilinuosi, viskas ok, aš einu, aš mokausi, aš keičiuosi ir panašiai. Kas yra tikras vyriškumas? Ir tada, nuo noro, ne tai, kad pagyvenau 300 metų, mėgdžiau, nežinau, ten kažką dariau klaidas, perėmiau giminės moterų programas, dariau, ar ten vyrų menkinimo, aš kalbu dabar iš moterų pusės, būna ir atvirkščiai, iš vyrų. Man nepasisekė, reikit visi susioti ir atsiprašant, aš čia dabar viena gyvensiu. Bet, vat pabaigiant, vat sakykim, tai iš patirties vėlgi klientės, Tomai sako, vat analizuoju, vat tokie panašus dalykai, sako, man taip kalbėjo, daryk biznį, nepasitikėk dėdais. Dažnai sako, Tomai, kas dabar pasimės, nu, sako, man 42, aš esu viena, pinigų dafiga, gyvenu name, bet vakarais aš verkiu. Ir man jau vyno matau, kad neužtenka, sako, jau tą skausmą užpilt, sako, tai va, per pažįstumus žinojau, kad rimtai dirbi su priklausomybėm, atėjau pas tave atvarkyti, o pas jie tas skausmas visas. Tai sako, vat kas matos, išoriškas fasadas, aš stipri, pinigai, darbas, verslas, bet sako, aš vakarais verkiu. Pereikim prie kitų baimių, šiek tiek nuo santykių ir tokių, sakyčiau, net kartais kišančių koją, ir viena iš jų yra baimė pasakyti ne. Ir, žinai, aš pagalvojau, kad vaikystėje mes visi tokie esam drąsūs, ane, ten tėvai ką nors sako, ne, kieme ką nors pasako, ne, bet po to staiga kažkokiam etape mes pasidarom tokie bailiai ir dažnai sutinkame su dalykais, kur, pavyzdžiui, mes nenorime daryti, bet draugas pakvietė, nu gerai, nueisiu, arba tenai sėdi darbe, kažką rašai ten prie kompo, prie kolega. Ir kad nebūt nemandagiam, atsitraukė nuo savo darbo, kur buvai susikaupęs, nu, ką norėjai, turi laiko, nu, jeigu trumpam, arba kažkas paskambino, nu, gerai, taip. Ir visur mes stengiamės įtikti. Kur vyksta ta tranzicija, kad mes vaikystėje turim tą tokį tvirtą ne, o staiga suaugę mes pasidarom tokie jau geranoriški ir kartais net nesakydami to ne, sau kenkiam. Ir labai dažnai iš tikrųjų. Vadinasi, kažkur tikėtina gyvenimo raidoj, patirtyse, ne? Nes vėlgi kalbu, sakau, primenu, mintys, emocijos išgyventos, ką kalbėjau, ką dariau ir kokias išgyvenau emocijas, gali būti gyvenimo eigoji, kažkokie, gal buvo kažkokie sukrėtimai, gal buvo kažkokie tai... Nu, va, tarkim, konkrečiau, pavyzdžiui, kas galėtų būti, kaip pavyzdžiai, kas nu, tai... tarkim, žmogus prarado darbą, vieną kartą pasėdėjo be pinigų šalia to, dar skurdo baimę išsivystė pas jį, ne? Ir jis atėjo kažkelintą darbovietę. Ir būna tokie, aš vadinu, sakau, geriečiai. Nu, kabutėse geriečiai. Ne? Jis atėjo, dirba, o kai čia iš serijos, kiek imsi, tiek tau kraus tikėtina. Ne? Tai jisai dirba, nu, jį kaip praanalizuoju, sakau, tai aišku, ten ir pasitikėjimas savim, jisai nukentėjęs dažnai būna, ir ta meilė sau sveika, savigarba. Va, bet jis tada pasisėdi, kas aš noriu būti geras. Ir kad tik neprarašiau darbo, aš nesakau, ne, kad tu man ten užkroviai dar, kad aš sėdėčiau iki 8 vietų, kad darbas laik baigėsi 6. Nu ir aš tada užlaikau tą savo, bet aš tada bijau sakyti, ne, aš dirbu, kad būčiau geras. Kad manęs net leistumėt, kad įtikčiau. Baimė būti atstumtam, baimė būti, prarasti. Sakau, už to baimė pras darbą, baimė skurdo baimė. Finale mes atsiremėm pamatinę baimę yra mirties baimė. Nu gerai, bet jeigu, pavyzdžiui, draugai kviečia kažką tai į vakarėlį, o tu nenori tą vakarėlį eiti ir sutinki tik dėl to, kad
po to nekvies. Nežinau. Kaip pavyzdys. Nu, tai va, ką kiti pagalvos, kaip į mane reaguos. Kokie būtų pirmi žingsniai pradėti save ugdyti, sakyti ne. Grįžti į tą tvirtą savivertės poziciją. Tai aš taip, sakykim, to prastai, duodu įrankį ir jisai dirba su to įrankiu, jis perprogramuoja pasąmonę, paaiškinu, kad paskui reikia drąsinti save jau situacijai sakyti ne ir iš anksto nu, ruošti situacijai, kad ten sakytų, nuo šiol man neneškų, nekrauk darbų ten ar iš anksto galiu imtis iniciatyvą, tarkim, jeigu gyvenu rate žmonių, kur aš pažįstu. Hebra pažįstu, ne? Žinau įpročius visą kitą, tikėtina, aš galiu nuprognozuoti, kad mane kažkur penktadienį vėl kvies. Kažkur. O aš nenoriu. Tai aš galiu ketvirtadienį paskambinti pats ir sakyti, klausyk, nu, žinok, turiu savų planų, gero jums laiko ir čiau, iki. Užbėgti įvykiams už. Nu, tai aš lyderėjau savo gyvenime, aš lyderėjau. Aš imiesi kontrolės. Atsakomybės ir kontrolės. Galima taip, galima. Tai vat vienas iš dalykų, bet sakau, čia reikia žmogui pradirbėti tuos gilesnius dalykus, jam susivok, kodėl jis save statydavo šitoj vietoj, savo tą tikrą nu, gilesnį troškimą, norą. Kodėl statydavo antrą, septintą poziciją, o pirmoje vietoje jam buvo kitų nuomonė apie jį. Kodėl kitoj, nu, kitoj buvo pirmoje vietoje, ką pagalvos, kad tik neatstumtų. Gal kažkas pasišaipė, būna tokių vat atvejų, kad tarkim, pasišaipo, pašėpė, kieme nepriima žaisti. Irgi čia vat, vėlgi ta psichikai taip susidėlioja. Tai tada pripažinkit mane, pastebėkit mane. Ir galvoju, kad jeigu jau vieną kartą pakvietė į vakarėlį, tu atsisakysi, nepripažins ir daugiau nebekvies. O tu pats užsinorėjęs, neišdrysi paprašyti. Kebra, zdarov, labas, darysit tūsą penktadienį. Tarkim, antradienį skambinu, galvoju, nusprendžiau, norėčiau vėl susitikti, pasilgau. Pažįstam. Darysit, jeigu darysit, paskambink. Nu, prašyti irgi sudėtinga. Siūlytis, kodėl aš... Tai vat vėlgi, prašyt, priimt pagalbą, čia yra savivertės momentai. Okay, čia yra nukrypimai tokie. Nu, bet vėlgi, kas tas siūlytis? Aš galiu paprašyti, kad jeigu darysit tūsą, pakvieskit man. Nes aš to noriu. Gali tam žmogui atrodyti, kad toks aš atrodysiu desperatiškas. Jok... Vėlgi, man svarbiau, kas jam atrodo. Aha. Kitų nuomonė. Nu, aš išsakau savo nuomonę, aš niekam nekenkiu, bet sakau, ką planuojat, paskambinu, žinau, ten, nu, kaip pavyzdys, imkim, ten, nežinau, turiu penkis bičiulius, ne, jie susitikinėja kartu. Mhm. Aš pradėjau domėtis, tarkim, kažkokia kita sritim, man kas antrą savaitę aš leidžiu kitur. Ar ten moteris nauja, ten, ar pomėgis kažkoks. Nu, kaip raskambina, davai varom. Sakau, ne. Tai ką tu, ne, neprisijungsi, ne, ne, aš galiu net nebūtina teisintis. Vėlgi, nereikia, nebūtina teisintis. Aš, žinai, nepyk, neteisiu, aš ten varau ten. Ne, tiesiog, kabra, ne. Gero jums laiko, iš tokios sveikos pozicijos normaliai. Gero jums laiko, čiau, čiau, davai. Pasišnekėsim sekmanį, kaip jums sekėsi, pasidalinsim, pažvengsim ten telefonu. Vėlgi pasijūgau, paskambinau, sakau, darysit, bus tūsas. Jo, prašau mane pakvies. Norėčiau sudalyvo. Aš tarkim iš savo patirties galiu pasakyti, nėra pas mane čia kritinių ta šituose dalykuose niuansų kažkokių, bet aš taip pat man apie save atėjo toks suvokimas, pavyzdžiui, nu, klasės sustikimai. Nu, klasiokai yra, mes jau ten seniai baigė mokyklą. Aš nelaukiu niekada klasės sutikimų. Aš pasilgau kažkurio klasioko, aš paskambinau Lietuvoje, susitinkam, dviese, tryse, pabuvom, pavalgiam, pažaidėm ten kažką, jūs suprantat, ir viskas. Mhm. Teisingai. Tai vat čia yra vėlgi, ugdyti savo, savo meilę, pagarbą, savo sveiką vertę savo ir išdrysti tai išreikšti ir išsakyti savo norus, troškimus, pajudėti žodžių veiksmų linkių realizacijos, bet tai sveikai laikyti pirmoj vietoj. Sveikai. Mm-hmm. Nieko neengiant, neįžeidžiant. Aš sakyčiau, netgi žmonės pamiršta, jog gebėjimas išsakyti tai, ko tu nori, net jeigu tai imkime draugus ir pasakyti mm-hmm. tvirtai, kad sorry, Hebra, aš būsiu su savo nauja mergina ir susitiksime su jumis kitą savaitgalį, tai netgi šis elgesys išauktų pagarbą iš jų, kad tu gali tai pasakyti ir kad tu iš karto skiri laiką kitam kartu ir tu gali iš karto planuoti. Ne, tai kažkaip tai, aš net nežinau, jaučiu vidumi dabar, kad aš net tokį žmogų labiau gerbčiau, kad jis geba tą pasakyti ir aiškiai įvardinti lūkesčius. Ne tai, kad pritarti, nu gerai, gal ten susiskambinkim, nu pažiūrėkim, va šitas va toksai, kur palieka orę kabėti ir kur tu nežinai, kur tu jau viduj supranti, kad žmogus jau tikrai nenori ir tu realiai jau net neplanuoji, bet jisai maždaug išsisuko iš situacijos ir aiškiai nepasakė, bet tu jau jam tokios pagarbos nejauti, kai pasako griežtą ne, pavyzdžiui.
Žiūrėkime, va šitas labai toks iš akivaizdus gali būti dar pavyzdys, kame. Kas pirma turėt atsiras šitoj va, nu, dialogo situacijoje, ne, du žmonės, viens kitam pasakė, aš atsisakau, aš ten pirma, supraskim, pirma tas, kuris pasakė, pradeda gerbti save, tada jį kiti pradės gerbti. Mhm. O jeigu ir negerbs, jam bus sveikai vienodai. Nes yra aukšta racionaliai, savybė. Racionaliai, minimaliai priklausys nuo kitų nuomonės apie save. Mhm. Jam jinai nebus svarbesnė už tai, ką jis pats apie save galvoja. Bet tas tokia, nu, čia tokia sveika savivertė, sveika savivoka. Man rūpi mano interesai sveika. Aš dabar susipažinau, kaip pavyzdys, va, tavo pasakytas, su mergina. Nu, okei, hebra, draugai, bičiuliai daro tūsą. Viskas, okei, hebra, nebūsiu. Tai ką veiksi? Nauja pažintis yra, leisiu laiką su mergina. Bet kai susitiksiu su jais, aš nepliotkinsiu apie merginą. Čia vėlgi vyro pagarba moteriai. Nepaskusiu, kaip ten, kas ten, kokia ten. Ką daro va klaidingo labai tarp kitko santykiuose. Moteris daro panelės, merginos apie draugiam pasakų. Mamom pasakų. Nu baisu. Tai sakau, miegama, pasikviesk dar. Su žvake pastovėt. Jo, pastovėt. Nereiks pasakot, parodysi viską. Bet čia yra dėlgi nepagarba tada, tarkim. Ne, jeigu moteris, mergina atskleidžia intymius asmeniškus dalykus ir santykio su vyru, su toktiniu ar draugu, draugiam apšneka ten. Mamom ten būna, paskui pusė giminės būna patarinėjai. Viso su savo klaidingo programu. Tai aš kai dirbu, jeigu tokia situacija ateina, kad tai dabar kraustysim iš miegamo, žinok, miloji. Pradėsi galvoti savo galvą. Nu, vyrų tarpe, tai čia irgi populiaru galbūt. Girtis labai. Ypač jaunimo tarpe, su ko buvau, ką su ko miegau ir taip toliau. O kokios yra tos, sakyčiau, blogosios žodžio visą laiką taip pasekmės? Čia yra dvi pusės. Viena sakys, bet tai sakydamas taip, viskam. Aš atveriu savo galimybės. Aš gal mane kviečia į vakarėlį, aš nenoriu, bet jei pasakysiu taip, gal ten su kažkuo susipažinsiu. Jeigu aš man darbe pasiūlys projektą, aš matau, kad aš nespėju, bet galbūt tai man atneš naujų pažinčių ir aš uždirbsiu pinigų. Viena iš kokių priežasčių aš išsigryninu, tai yra visiškas perdegimas. Kai tu savo energijos tiek visur skiri, kad po to tiesiog pats su savim nebesusitvarkai. Tada prasideda problemos. Kokios dar galėtų būti pasekmės to perdėto žodžio, taip kaip iš Jimo Kerio filmo, kuriam viskam sakyk taip. Jo, filmas filmu, viskas ok, bet ir gyvenimas yra gyvenimas. Ir aš taip čia atsakyčiau tau iš tą tokį dalyką, tai svarbu turėti savo tikslus, savo vertybės, nu, savo suvokimą, įsivaizdavimą, kokį gyvenimą aš norėčiau gyventi. Tada, kai aš ant šitų dalykų atsispirsiu, tada man bus, nu, aš tada suvoksiu, kad nuėjęs į vakarėlį, tarkim, ne? Nu, bet aš turiu tikslą, tarkim, nežinau, ten per metus numesti 10 kg sulieknėti. Ir gal aš tą laiką galėčiau skirti kažkam iš tos serijos. Mhm. Reikia leisti per savo tikslų, vertybių, norų prizmę. Nes apie taip, tai aš atsakyčiau paprastai, nu, svarbu išmokti vidumi viskam sakyti taip. Su vidinė ramybė priimti tai, kas vyksta išoriai. Ta emociniam lygmenį. Kuo rečiau arba kuo trumpiau supykti, susierzinti ir taip toliau. Tai vidui, va tas yra, nu, terapija yra tokia savoka, vidumi priimti. Va išmokti vidumi sakyti taip. Tai reiškia, aš emociškai išlieku ramus. O išoriškai reikia būti adekvačiam. Išoriškai žodžiais poilgis reikia būti adekvačiam. Ir čia vat dar galim paliesti tą tokį, kur nekartą tu sakei ir įvardinai, baimę, ką kiti pagalvos. Mhm. Šita baimė, aš nežinau, nu, man tai iš karto peršasi, čia aišku ir tu sakysi, iš karto grįžtam į vaikystę. Bet nebūtinai, bet nu, bet, gali bet būti. Iš tikrųjų taip ir yra, nes, nu, pavyzdžiui, ten, tu kaip esi vaikas, tu kažką nori daryti tenai, kad ir kažką garsiau pasakai, ir ten juoktis, tyliau, tyliau, ką kiti pagalvos. Nedaryk taip negalima, nes ką kiti pagalvos. Kas, tėvas, mama, sako. Nu taip, tėvai, aš nežinau, aš mokytė, tiesiog... Auklė, tai mokytė. Gali būti, irgi. Taip, auklė. Taip. Ir tas suformuoja, ir man atrodo, kad net nežinau, ar aš teisingai galvoju, bet tarkim, mūsų šaly tai ypatingai jaučiasi, nes mes esam tokie konservatyvūs, tylesni, uždaresni. Mes labai daug dalykų bijome daryti ar pasakyti garsiai, nes bandome įtikti abiem pusėm. Nenorime aštriau pasakyti kažko tai, kažkokios pusės įskaudint, nes ką kiti pagalvos. Bijom sukurti konfliktą. Bijom sukurti konfliktą.
kaip iš šitos baimės išeiti, kaip rasti būdus iš tos baimės išeiti, kad tapti laisvam vidumi ir pagaliau nebijoti būti savimi. Dadėsiu dar, kas gali būti prie patirčių. Va, tiesiog čia man atėjo, aš nes, nu, kaip sakyt, dirbant su žmonėm tenka susidurti su panašiais dalykais. Kitas pavyzdys, čia pats paminėjai iš to nu, pirmų kelių ten metukų, 14 metų patirčių. Ne? Tai, tarkim, kitą situaciją, žmogus ten 40 plus minus, pas jį praeitį buvo verslas ir tas verslas bankrutavo. Ir jis labai save graužė, kaltino, sakyt, save. Ir jis save taip reagavo, kad jis save, nu, aš kaip sakau žargonu, nukalė, užkalė, užkaltino. Ir pas jį tada irgi tas vat, baimė sakyti, ne, ką kiti pagalvos, jis pas irgi išaugo ir paštrėjo, nes jis savo pats per šitą patirtį pasakė arba taip sureagavo į save, aš nesėkmingas, aš niekam tikęs, aš nevykėlis. Tada užspaudžiu. Tai aiškia, pas jį tam kontekste, ką pasakau pradžiai, pas jį jis yra turi ir ant savęs sukaupęs tų emocinių blokų, tų pykčio, kalties, nusivylimo, tos emocijos jos ant savęs ir jos kūnė sėdi ir jisai va taip save, nu, kaip sakyt. Gerai, tu pastebėjai, kaltė, nes jeigu mes kažką vaikystėje, netgi ir čia ir vaikystėje, jeigu kažką patį darydavom kitaip, mūsų tėvai apkaltindavo, ar ten senelė, ar ten auklėtoja, mokytoja, apkaltindavo, kad mes kitaip darom nei kiti, tai ką kiti pagalvos. Taip. Kaltės jausmas. Kalbėjimas, žodis turi galę. Žodis gali būti plunksna, gali būti botago. Va, tai kalbėjimas, ką, nu, supraskim, mūsų formuoja auklėjimas ir aplinka. Ir patirtis visos išgyvenimą, ne? Tai nebūtinai gali būti nuo mažų dienų, tas vaikystės periodo, gali būti ir vyresniam periodo. Gali būti santykiuose, tarkim, nu, vat, būna ateina vyrai, tarkim, prasigėręs vyras. Tai ką jis girdėjo, tarkim, iš savo žmonos. Tu alkoholikas, tu pjokas, tu niekam tikęs, kam aš už tavęs tiekėjau, tu žasinas, kaltinimai pretenzijos. Vat kala. Ir vyras, jeigu intravertas, jis jautriau visą veimą. Ir paskui jis vėlgi, jis, aišku, jisai atsakingas, bet jis gali neturėti supratimo tuo metu ir galios. Aš nei vienos pusės nekaltinu, bet tiesiog parodau dėsningumą dažną gan mūsų visuomeniai. Va, tai tada vyras, jisai ką, jis galvoja, nu, aš niekam tikęs. Tada jis ir gėda jaučia ir nedrįsta žodžio pasakyti, jis sėkmingesnis darysis ar ne. Niekada. Tai čia būna vyrų tokie, kurie irgi moteris engia. Ir tu be manęs niekas, tu be manęs nieko o, ne, negali. Tai ta, eismas dvipusės. Aš, ta prasme, aš kalbu dabar imu vieną pusę, bet ta prasme, eismas yra dvipusės ir eina per moterų savivertę, per kaltinimą ir taip toliau. Ir ką, tada ta žmogus užsiblokuoja savyje ir jisai nenori priimti jokių sprendimų, nieko daryti dėl to, kad jisai galvoja, jog taip kaip sako šitas žmogus yra grina tiesa ir visi taip galvoja. Jisai programuojasi, vėlgi, kas aplink mūsų viskas vyksta, mūsų programuoja. Čia iš serijos, jeigu žmogus sakytų asilas, jis anksčiau ir vėliau pasakys į A. Ne? Tai vat, jeigu mum kažkas aplinkoja ilgai reguliariai, ypač mums svarbios figūros, reikšmingos figūros, kažką kartoja, mes anksčiau ir vėliau tikėtina tuo patikėsim. Nes mūsų tai veikia, mūsų programuoja. Nes žodis artimų žmonių aplinkos turi galę. Ir jeigu aš dar su tuo reakcija kaupiu emociją tam tikrą išgyvenu neigiamą, viskas pa žmogų gali susiformuoti vidui blokas išreikšti save. Toliau, jeigu eisim giliau, aš nevertas, aš niekam tikęs, baimėt, nu ką, ką aš tada sieksiu. Nes, supranti, kai nori tu siekti kažką tai, sėkmingėt, tai tu turi judėt. O kai judi per mišką, yra šakų ir panašiai, reikia nebijot, nulaužt, užmint ar kažką. Tai, nu, turiu minti eit per, ir į kliučių nereikia bijot, ne per galvas turiu minti lipti. Ir tada pa žmogu va, tas iš to kaltinimo, menkinimo ir panašiai irgi ta baimė formuojas. Ir tada žmogus, jisai nu, tiesiog bijo pasakyti, ne, bijo savo nuomonę išreikšti, jisai vengia ir panašiai. Kažkas suklysti bijo. Suklysti, jis daryti bijos, ne tik, kad suklysti. Aišku, darimo baimė yra suklydimo baimė. Tai kokie būtų pirmi žingsniai ir metodai praktiniai, kokį nors, vėl kaip su tuo pasilenkimu, kaip susidoroti su ta baime, ką kiti pagalvos, kaip išsilaisvinti. Tai bent jau galima pradėti mintysę savo kartuot arba atsirašiu skaityti, kad nuo šiol aš esu visiškai abejingas žmonių nuomonį ir kalboms apie mane, mano išvaizdą, mano elgesį ir panašiai. Ir mano gyvenimą, ir mano santykį. Dėt savo. Nuo šiol aš esu visiškai abejingas. Tam.
tą suk ir paskui pradėti, nu, vėlgi anksčiau realiu ateiti į tą patirtį. Tai arba jeigu ten aš sakau, bijau pasakyti ne, tai aš turiu susivokti, ko aš noriu. Nu, tarkim, darbė, tai kaip analizavome, ne? Turėjau vakar netgi situaciją. Žmogus darbė krovė ir paskui tą stresą kaupė, leidosi krautis ir į alkoholį lindo, ramintis jau paskui. Va, tai toliau kitas dalykas, apgalvoti situacijas, ne, kurioje situacijoje aš save užlaikiau. Ką reiškia užlaikiau? Užlaikiau atsisakyti. Mhm. Kur norėjau, bet neatsisakiau. Nu, tarkim, darbė dirbu, kaip pavyzdys, neretas jisai pavyzdys. Darbė dirbu, darbas iki 6. Nu, ir aš to savo perdėto gerumo, tarkim, man ten kokie 5 valandą ateina bendradarbis ar vadas ar kažkas, sako, klausyk, dar reikia padaryti tą kažkokią tai ataskaitą. Tai gerai, jeigu tai vieną kartą. Mėnesį. Nieko tragiško, ne? Buvom visą kitą. Bet būna pas žmonės situacijas, kuriem krauna ir žiūri, kad aš sako, grįžau namo 9:30. Ir tai 3 dienos savaitė, 4 dienos savaitė. Ir aukos pozicija mes šneka. Kokie jie blogi, kaip jie nesupranta manęs. Ką jis jau galvoja? Aš sakau, palauk, tai tu sprendimą priimi. Tai sako, ką man daryti. Nu, čia aš dabar auditorijai, taip iš tokį mimi atsakymą duodu mini. Tai, sakau, tai apgalvokit tą situaciją, pasižymėkit ją ir kitą kartą, nu, nepriimkit tos krūvę didesnio, kalbėkit, ne, viskas. Iš esmės, kai peržiūrėkit savo darbą, ką jūs ten bijot, kodėl sutinkat su to krūviu didesniu, ar jūs norit daugiau užsidirbti, tada kalbėkit apie atlyginimo kelimą. Dažniausiai tokioje situacijoje žmogus negauna daugiau, jis tik raunasi daugiau. Nes čia vėlgi savivertė. Nes nuo savivertės, nuo pagarbos, savigarbos, sveiko savivertės priklauso, kiek aš pinigų drįstu paprašyti. Ir jaučiuosi vertas gauti. Čia yra gilesni dalykai. Ok. Labai vienas fine. Gali dirbti už tą pačią poziciją už 1200 kasininkį. Nu, čia gal kasininkės pas nelabai tikės, bet tas pats žmogus su skirtingom savivertėm gali vienas dirbti už 1500, kitas už 2200. Nes jis statėjo, sako, aš dirbčiau, man patinka šitas darbas. Dar jis mato, jaučia. Kiek, sako, nu, vat, nuo tiek norėčiau pradėti. Aišku, jis ir daro tą darbą. O kitas į tą patį poziciją atsiskis, nu, bent 1,5 turėtumėt mokėti. Savivertės klausimas. Čia irgi savivertės klausimas. Labai nereikia. Aišku, ten yra paskui kiti, nes ir su pinigai santykis pasamoninis yra išgyvenimai. Nu, vat, aš labai noriu šitą paliesti. Okay. Nes mačiau tavo vieną iš tokių yra specializacijų, baimę likti skurde ir baimę prarasti pinigus. Likti be pinigų, jo. Likti be pinigų. Bet aš atsakysiu galbūt plačiau dabartiniam kontekste, ne? Dabar kas pas mus vat neseniai praėjo globaliam lygmenį. Praėjo ribojimai. Čia COVID-ą turiu omeny. Per tos dalykus, žmonės, irgi labai išaugo baimių daug. Dabartiniu laiku iš vis, aš biškiai ateisiu taip fragmentais tokiais. Dabartiniu laiku iš vis mus labai treniruoja gyvenimas. Tvarkyti su savo baime. Nes mus gazdina kuo? Karu, skurdu, ligom, nelaimėm, taip toliau. Tai čia yra mūsų labai puiki treniruotė, aš sakau, kaip šeimininko pozicijos, ne? Įsijunkim teliką, ne? Kas ten informacija? Paskaitykim žinias. Kokia... Geriau nesijunkim teliko. aš teliko 13 metų nei vieno neturiu, ne tai, kad nežiūriu. Neturiu televizorius nei vieno, seniai supratau tai. Kai jau į tą va, tikrą psichologiją gilinausi, tai aš supratau, kad iš mas medijos 80% eina specialiai negatyvas. Bet būtinai junkit YouTube ir žiūrėkit šitus podcast'us. YouTube'as yra super, yra gera informacija, laidos geros švietėjiškos yra super. Aš kalbu apie mas mediją. Tai va, aš pats tai seniai išanalizavęs, supratęs esu, nesupraskim, čia labai paprasta. Jeigu kalbėt iš vėlgi pozicijos, aš kalbu dabar su tavim bendrauju. Iš pozicijos, kad tai, ką žmonės išgirs, kad jų gerėtų gyvenimo kokybė, kad jie kažką pasimtų ar pradėtų suprast, kad jie darytųsi laimingesni. Vat motyvas, kad gerėtų žmonių psichinė ir fizinė sveikata ir kad jie darytųsi laimingesni. Mano iš dūšios motyvas. Kad bent kažką supratė, gal domėsis, gilinsis, kažkur ieškos. Mm-hmm. Tai va toks. Ne pas visus tokie patys motyvai. Va, tai aš iš to sakau, kad, sakykime, matai, visa mas medija, jinai krauna baimės, o žmonės žiūrėdami visus tuos vaizdus, klausydami, namuose turi po kelius šituos ekranus, tai jie irgi krauna šiuo metu lygioj vietoj, kai realybė nieko tokio nevyksta, bet ką jie daro? Jie leidžiasi patys, aš kalbu iš pirmo asmenių, iš šeimininko pozicijos, kad priimtų atsakomybę už savo sprendimą. Jis sako, kiti sako, nu tai žiūrėk rodo, palauk, tai kas nusipirko, kas įsijungi? Tai geriau prie kompo, sakau, prijunk, va, žiūrėk geras laidas.
turėsi didelį monitorį. Mhm. Va, tai tu, sakau, sutinkai. Ir kai eina krūvą pasiteisinti, ką, o ką veik? Gyvent, sakau, pradėk. Kelk minkštąją nuo sofos, eik pasportuok, eik su žmona, nu eik į kiną, eik santykį įvedinėk ten kažkokį vyras, moteris, ne, ne tik ten žiūrėt krepšinį su alaus bokalais ir įsivaizduot sportinį. O kam ta baimė keliama? Jeigu tu sakai, kad vat, tas viskas yra, ta baimė tokia keliama. Lengviau valdyti žmonės. Dėl valdymo. Silpnint. Nu, vat, įsivaizduok logiškai. Nu, vat, jeigu aš būčiau koks nors piktų ketinimų žmogus, ir aš norėčiau kitą žmogų susilpninti. Taip. Ką aš daryčiau su juo? Aš kalbu dabar, aš apsimetu tik tai, kad būčiau. Ką aš daryčiau su juo? Aš pirmiausia jam pradėčiau grasinti ir gazdinti, ant jo agresyviai kažkaip važiuot. Ne? Arba kalbėt. Padėsiu tave ten, priduosiu kažką dar. Per baimę. Logiška? Logiška. Kitas bandymas yra manipuliuot. Per kaltę. Aš priversiu pasijūsti kaltu. Jeigu kitas pasijūs kaltas, jeigu jis taip sureaguos, jisai tada padarys save silpnu mano akivaizdu. Jis tada norės išpirkti kaltę, būti man patogus, jausis skolingas psichologinė prasme. Tai čia santykiuose labai dažnai vyksta šitas. Žodžiai, pretenzijos, kaltinimai ir panašiai. Per baimę aišku, logiška, logiška. Ir kita dar manipuliacija per gailestį. Pagailėkit. Kažko toli kažkur vargštančių, kažkur dar kažko pagailėkit ir panašiai. Ir taip toliau. Arba manęs pagailėk, ten daug man štuką eurų kaip pavyzdys. Nieks manęs nemyli. Aha. O ką tu darai pats dėl savęs? Nu, ką daryti reikia, nieko negaliu daryti. Tai vat, baimė, kaltė, gailestis. Trys sluoksniai klasikinės manipuliacijos. Tiek globalia prasme, tiek santykiuose, tiek, nu, sakau, taip. Gyvenime. Tai vat čia ta, nu, iš tos pusės, aš sakau, iš šeimininko pozicijos žmonėm kalbu, sakau, supraskit, geriau per tai supratus nieko nekaltint, o treniruot save. Treniruokim save, mes būsim drąsesniai, sveikesniai, stipresniai ir panašiai, nes ką duoda tos baimės, kai mes jas iš aplinkos nuolat kraunam. Mes programuojamės, matom vaizdus, ne, sprogo, nužudė, pabrango, susirgo, numirė. O vaizdas ir garsas labai impregnuojasi į pasąmonę žmogų. Tada visą tai atsinešė namo, taip. Į santykį, o tos visos paprastos problemos iš karto yra hiperbolizuojamos tam visam fone. Taip. Aš labiau pasitikinti savime, su drąsesnis, stipresnis, ne. Ir zlesnis, pažeidžiamesnis, aišku. O jeigu dar sėdi, vat, vėlgi, liečiant intoksikacijas įvarės alkoholį, taigi sėdi ten alkoholinė programa, jinai sako, jeigu tu stresuoji, tu įkal, pasigerk ir vyras vartodamas alkoholis daro savo daržovę. Santykiuose košė. Ne? Po alkoholiu, po visom, po marihuana, po ten visais priklausomim yra pergyvenimai iš tie, apie kuriuos mes šnekam. Grįžtant prie pinigų. Grįžtant prie pinigų. Tie patys pinigai, žiūrėk. Aš neskinai paminėjau ribojimus. Nu, pats gyveni ne pirmą dieną ribojimų laiką praėsiasi. Kas tuo metu opinė aplinkoje buvo su pinigais? Bus darbo, nebus. Viskas apie pinigus. Krizė buvo 2008 labai skaudė. Krizė buvo 2008. Aš tau, kai minėjau apie tą pasąmonės veikimą, jinai įsimena, pinigai yra energija tiesiog. Tai kad supras trumpai, ne, žmonėm, tai pinigai yra energija mūsų visatoje. Reikalinga mum energija. Ir su ta energija, su pinigais mūsų pasąmonė irgi įsimena išgyvenimus visus emocinius. Tiek saugumą, tiek laimę, tiek džiaugsmą, tiek baimę, tiek netektis, tiek konfliktus per pinigus. Tiek va, bankrotas, taigi yra kas. Tai yra viskas apie pinigus iš esmės. Ne? Tai su pinigai žmogus išgyvena baimę, nusivylimą, įtampą, pyktį. Kitą kartą pasukant savęs, va, ką minėjau, aš loseris, aš niekam tikęs, aš ten nieko vertas. Ne? Tai va čia jau yra išgyventi etapai, kas pas tave gali būti, jeigu buvo kažkokia tai asmeniam gyvenime. Ar realiam gyvenime, ar nuo to, kas vyko globalia prasme, aplinkoje vėlgi, ne, galbūt nerimo sukėlė, kažkokios baimės, o kas bus? Tai tada kas gaunasi? Realybėj, kaip pats gražiai sakai, realybėj, vandens yra, o vat po tokių išgyvenimų, o jeigu baigsis, o ten dar va, penkios bačkos vandens stovi, žinau, kad niekada, bet va ta įsivaizduojama baimė, kaip aš minėjau pradžioje. Tada aš pradedu įsivaizduoti fantazijos, o jeigu baigsis. Mhm. O čia tas, vėlgi reikia žiūrėti, išgyvenimus į pinigus, ką aš emociškai esu sukrėtimo pajutęs kažkokį. Čia aišku, kur tėvų šeimos modelis. Bet jeigu šeimos modelį ne faktas, ten galim būna, vat, verslininkus tenka konsultuoti, ateina, sako, pas mane skurda šeimoje buvo.
Ir istorijų yra sėkmingų, ne viena, ne, kur žmonės šeimoje skurdė gyveno, jis sako, ne, aš taip nekvensiu kaip tėvai, jisai bam, bam, bam ir pasiekė. O pas kitą gali būti perimta ten tėvo programa į pinigus, kažkokia, ką jis girdėjo, matė, ar mamos, ne, o tas šeimos visas modelis. Tai yra gilus pasamoniniai ryšiai, gilus pasamoniniai. Nu, daug gali būti priežasčių. Šeima yra sistema. Bet kai pradedi žiūrėti, čia yra tokia biski platesnė traktavimas, šeima giminė yra sistema, ten yra ryšiai visur. Aš dabar, kai tavęs klausau šitas porą valandų, aš dabar galvoju, ta prasme, kokią atsakomybę turi tėvai, kokią didžiulę atsakomybę turi tėvai augindami savo vaikus. Ta prasme, visas realiai baimės ir problemas galime arba instaliuoti, arba jų neinstaliuoti. Ir tai yra taip glaudžiai susijęs su tėvų auklėjimu. O tai kaip va dabar, pavyzdžiui, kai mes gyvename tų telefonų, socialinės medijos laikais, kuomet tėvai, nu realiai, tu matai, kaip vat, valgo prie vieno stalo, vaikui pastatė planšetę. Ir tėvai patys telefonuose. A ne, vaikas planšetėj sėdi valgo, tėvai telefonuose sėdi, namie visi prie telefonų, telike, vaikas pats su savim žaidžia, tos komunikacijos nėra. Tai jeigu mes esam su tokiom baimėm užaugę, kur vis tiek, aš tai prisimenu, kaip su manim tėtis Lego žaidė ir vis tiek skyrė to laiko, mes kieme su draugai žaisdavom, dabar to dėmesio tėvai dar mažiau skyrė, negu mums skyrė. Kokie tada, kokias baimės tie vaikai turės po 10, 20 ir 30 metų? Kur, kokios yra tendencijos? Aš dar dapildysiu tavo biškį šitą mintį, kuo jie save iš vis laikys. Nu, čia jau kita tema. Va, tai, bet atsakant, taip, labai teisingas pastebėjimas, bet čia yra šita dalis, jinai turi kelias puses. Pirma, ir svarbu, mano nuomonė, suprasti, kad šitas gyvenimas jis yra tam mum duotas, kad mes mokytumėmės, keistumėmės. Na, prisimu atsakymę, taip, padarėjau kažką, problemą susikūriau, stresas, keičiuosi, ieškau mokytojų, specialistų, išminties. Šitas buvimas mūsų šitose kūnose, šito žemėje, mano nuomonė, jisai yra kaip mum, kaip mokykla, kad mes išmoktume džiaugtis. Tiesiog kaifuotume, be kvaišalų. At fine. Džiaugiuosi savim, žmona, vaikais, darbu, na, čia turbūt gyvenim. Aukščiausias levelis. Nu jo, tai aš sakau, siekiamybė, ne, tai tarkim vadinkim. Toliau. Tai kitas momentas, reikia suprast, kad jeigu mūsų tėvai visus idealiai išauklėtų, tas labai mažai tikėtina šitoj planetoj, kur mes čia gimstam, tai mum nebūtų kur aukti. O mes augam tik per kančią. Čia yra toks variklis, vėlgi. Žmonės, mes augam, keičiamės, tobulėjam tik tada, kai prisikūrėm patys kančios, ne, mumina jau padėkit, tai tada ieškom kažkur, skaitom, gilinamės, užbrendam kažkokio išmintingo mokytojo, ne, kuris duoda, kaip sakyt, padeda rezultatą pasiekti ir turėti ilgai. Tai va, tai šitas mechanizmas yra. Tai iš vienos pusės tėvai mum yra tokie, kokie turi būt, tam, kad mes išmoktume iš jų ir ne tik gyvenimo dovaną gautume, kas yra svarbiausia, vertingiausias dalykas, mes gyvybę gautume, tai yra mūsų biletas iš šį pasaulį. O bet, kad mes iš jų ir gaunam kažką okay, ir kažko nedagaunam, kad mes su tais dalykais suvokia tai, čia išmintingai gyvendami, mes kad, o, man nedavė, bet man reiškia, reikėjo nedagauti kažko, kad aš šitam gyvenime toliau išmokčiau. Tai išmokčiau ir pasipildyčiau. To. Tai tu Tomai nori pasakyti, kad gal ne dabar yra geriau, nes vaikai tada negaudami to tokio artimo dėmesio iš tėvų, o užpildydami tą dėmesį technologijom, būdami vieni ir taip toliau, jie atvirkščiai dar labiau tobulės? Aš matau tendencijas, nu, vaikų aš daug nepažįstu paauglių, žinai, bet ką aš matau, at kiek su jais tenka susipažinti, jie tokie yra kitokie, jie tokie protingi yra labai, pagaulus tokie. Va, pasižiūrėk, mūsų jaunimas. Jo, tai aš kai save prisimenu, liuks. Aš toks nežinau, ar buvo mes tos kartos, bet tai čia yra, supranti, vienas dalykas, aišku, jie tegu ten žiūri visą kitą, stebi, toks laikas yra, kaip sakyt, planšečių, telefonų laikas, veikia asmenis pavyzdys, pirmiausia. Ir ko reikia vaikam? Vaikam reikia jaustis mylimiem. Dėmesio reikia. Nelepinamiem, o mylimiem. Tai va tą meilę galima, vienas iš būdų galima vaikam duoti, būnant su juo. Čia ir dabar. O kas ten vyks būnant su juo čia ir dabar, jau yra momento klausimas. Ar mes laivais žaisim, ar mes eisim pasivaikščiot. Taip.
Ir čia tas labai svarbu nuo pat mažų dienų. Aš suprantu, kad tai sudėtinga gyvendinti, bet kalbu, jeigu jau nukalbėti apie idealų situaciją, ko reikėtų. Tai vat girdi klauso tėvai, mamos, tai kaip aš sakau, nu vėlgi, jeigu teisingiau auklėt vaikus, tai savo pas save peržiūrėt, kokį pavyzdį rodau. Toliau tie pačios, vėlgi, jeigu aš per daug skiriu laiko visiems šitiem įrenginiam, tai man neliks laiko kam būti su vaikais, bendrauti su jais. Aš net žiūrėjau, internete yra pavyzdys, kuomet vienas vyrukas filmuoja video medžiagą, kaip jo vaikas elgiasi, kuomet jisai sėdi telefone ir tuo metu žaidžia su vaiku. Ir yra keli pavyzdžiai. Jisai nešasi vaiką ant rankos ir vienoje rankoje telefonas, kitoje rankoje vaikas. Ir vienam video jisai yra telefone ir tada vaikas stebi, ką jis ten telefone veikia ir žiūri į tėvą, į telefoną, ir supranta, kad telefonas yra svarbiau negu bendravimas. Taip. Kitam video lygiai taip pat nešasi vaiką, bet su juo juokiasi. Ir vaikas žaismingas, su nuotaika juokiasi, tėvą apsikabinęs, ten kažką šneka. Tada kitas kadras, kai vaikas žaidžia kaladėlėm, Lego, man atrodo, ir toksai... Nu, paniūręs viską, bet tas kaladėlis dėlioja kažką ten, pasižiūri į tėvą, o tėvas telefone. Ir tą patį veikia jau tada jie abu žaidžia. Vėlgi vaikas trykšauja, to juoku, šypsosi. Kiek tėvo tiesiog dėmesys suteikia teigiamų emocijų vaikui vietoj to, kad jisai sėdėtų telefone. Palyginimas tiesiog buvo paprastas buitiškas. Ir ką vaikas mato, ne? Tai reiškia, telefonas yra kur kas svarbiau negu mūsų bendravimas. Ir šitągi instaliuoja tada į sistemą į savo į galvą. Taip. Ir ateity, kai jisai bus santykiuose ir jis sėdės su savo mergina ar būsima žmona ant sofos, tai jisai sėdės telefone ir galvos, kad čia svarbiau negu bendraut kartu. Ir jis net neištreniruos savo bendravimo raumens. Nes jis jo netreniruos. A, nu tai ir paauglys, tai tas pats kartuosis. Atrodys jam ką, pinigų parnečiau, numečiau viskas, kompas ant pilvo, planšetė ir... Taip, tiesiog galim. Čia yra išmokimai mūsų. Vau. Wow. Eik tu savo, tai čia viskas nuo taip anksti. O tai, kad labai genialiai nupasakai va šitą pavyzdį, supranti, vat kas yra tas buvimas, tai yra dėmesio skirimas. Čia ir dabar. Aš vienu metu, vat kai mes dabar šnekam, mes dėmesį skiriam vienas kitam. Tu nelaikai rankoje, nu pasiimi tavo darbas toks, aš suprantu, bet aš kaip pavyzdį sakau, jeigu aš čia turėčiau telefoną ir žiūrėčiau telefoną ir aha, nu jo, gerai, taip, aha, taip. Ką sakėjai? Nu, supranti, ne, ne, tai tu kalbėk, aš viską girdžiu. Jo, palauk, biškai, čia daskaitysiu toj. Tai vat, čia jau yra tada, nu, aš, kaip sakyt, aš neskiriu dėmesio, aš nesu čia, aš neskiriu energijos. Ir kas, nu, kas iš to, kad tėvai, nu, ta prasme, tėvas su vaiku yra vienuose namuose, bet jis nesu juo. Tai va, čia tavo labai geras pozis, tai tas, čia yra pamatiniai dalykai, nuo to labai daug kas priklauso, kiek vaikas augdamas gauna tos tikro tėviškos meilės dėmesio buvimo kartu, va, tas tikras buvimas. Ir kiek iš mamos gauna meilės ir buvimą kartu. Ne, ne tik ten rūpėsi, kai vaikų rūpinasi, dažnai gali to nejaus, bet kiek va būnant tas va, santykis, visa kita laiko leidė. O gėdinga turėt baimės? Nes ne, daug kas gėdinasi savo baimę. Šitam pasaulyje yra viskas. Nemanykim, kad ir kaip mum atrodo sėkmingi žmonės, kurie ten pasiekia kažko, kad jie neturi baimę, irgi tam tikrų baimių turi. Bet aš, nu, mano patirtis sako, mano darbo su savim, su klientais patirtis sako, aš ir savo baimę susitvarkęs ne vieną esu. Tai čia gerelų žmogus, o gimiau čia mokytis, klysti ir mokytis. Aš jau daug kur praktikas, aš daug kur mokau kitus, aš pats gyvenu jau seniai taip ir žinau tą skonį, tą jausmą. Ar jis susitvarkęs esu, aš nesu teoretikas. Man patinka praktikai žmonės tada, kur. Va, tai nes aš kai vat, savo laiku turėjau ten save tvarkiausi, tai ar ieškau mokytojo, tai aš klausdau, ką tu esi patyręs praėjęs. Ne ką baigęs, ką patyręs ir praėjęs. Kokį turi rezultatą, ką tu išgyvenai, ką tu pakeitėjai savį. Popierius yra viena, patirtis yra kas kita. Nu, kai kada jo reikia viską, kad visai negribautų žmogų, žinai, bet, bet ta, kad tu per save praleidai, išgyvenai, ir jeigu tu tikrai turi išmintingą gerą rezultatą, tai yra tavo. Žmonės tai jaučia. Tu kalbi ir eina iš tavęs jaučia. Jaučia žmonės tave, ar tu kalbi, nes tu skaitėjai protingą knygą ir kalbi, o gyveni biškį į kairę ar į dešinę. Ar tu gyveni taip, kaip sakai, ir sakai, ateikit, va, žinau, čia tai buvau toj situacijoje, va, čia reikia tą padaryti ir praeis. Tai apie baimę turi, nu, baimę nereikia bijot ir gėdytis. Tik reikia suprast, kad pamatinė baimė yra mirties baimė. O ta pamatinė, kai supranti, kad tu nesi kūnas, esi siela, kuri niekada neišnyksi,
Tada tu, nu, čia aš tokį užmetu biskį užuomas. Ne, tada pradedau įdėjau. Bet čia jau, wow. Kitaip žiūrėt, nes visos baimės jūs veda, jeigu mes va tą ką vardinį, tą stumsim, tą, mes atsiremsim į baimę numirti. O baimę numirti aš išnyksiu. Aš niekada neišnyksiu. Nei tu neišnyksi. Čia, bet čia jau atskira tema, čia reikia gilintis, kas aš esu, kad aš nesu kaulų ir mėsos rinkinys ir panašiai. Tai va čia pamatas yra. Jeigu ten mes tada, jeigu vat, tą suvoki, jau dalis dalykų jie taip visai kitai. Mhm. Aš kartais pats, vat, nu, gal kažkam bus naudinga, pats savo gyvenime taikau. Bet čia aišku, čia žiūrint, koks nu, aspektas, kokia situacija. Kitą kartą vyksta kažkokia tokia atrodo, nu, realybė jau taip žoskai netitinka lūkesčio, žinai, įsivaizdavimo. Bet tu taip atsitrauk ir iš šono pažiūri savo gyvenimą. Taip, liokiau, liavulį, ramiau. Pažiūrėk, nu, tu ten pidisą nugyvenai, pem du jau man. Nu, kiek čia dar liko? Nu, dvam, tram ten kažką. Kad čia atparintis? Lengviau. Nu, tas laikas praeisi, kad čia pradrebėsi visą laiką. Ne. Mhm. Nu, vien kartais toks suvokimas gali padėti, supranti, kad... Labai geras. Iš šono, bum, aš tą vadinu zūminimu, zūmas. Atsitraukit, palauk, taigi čia tik akimirka. Labai geras. Ir kas, čia tas konfliktas, menamas, tu tik kuri konfliktą. Lengviau, viskas baigsis. Visas šitas mūsų būtis, jinai kažkada baigsis. Mhm. Tai mes to nepakeisim, bet mes ką, apie ką šiandien ir kalbėjom, vienam, kitam, trečiam kontekste, mes galim ir nemaža dalim labai įtakoti, kaip mes gyvenam, kaip mes jaučiamės. Tai čia A, prisimti atsakomybę, norėt keistis, jeigu nežinau pats, o neprivalau visko žinot pats, pats atsirinkti, kas man gali tame padėti. Ir nebijoti to. Ir nebijoti mokytis. Nes keitimas jis yra mokymas. Mhm. Aš tai sakau parsis, šiai chabra, čia yra gyvenimo mokykla. O kas yra, sako Tomai mokytis? Mokytis, sakau, tau gali būti tavo žmona, tavo sūnus. Jeigu tu į tai, kur tau skauda santyki, žiūrėsi išmintingai, kad tai yra tavo darbo su savim apimtis. Ne darbo su juo, auka agresorius, sako, va, jis kaltas, ne? Ten, nežinau, žmona, valdžia kalta, bet jeigu tu tiek, kiek tau gyvenime skauda, o skauda nuo emocijų mūsų dažniausiai, nekalbu aš apie fizinį smurtą, tą išeliminuoju. Bet mums skauda dažniausiai nuo mūsų pačių juntamų neigiamų emocijų, kaip mūsų reakcijų į realybę, kuri netitiko lūkesčių. Mhm. Tai jeigu tos žmonės aplinka žmonės pradės žiūrėti kaip į mokytus, ko mane moko šitą situaciją, ko mane moko tą, ką aš galiu kur susitvarkyti, nu ir tada, ir žiūriu tada, tai reikia man su savim dirbti, nes skauda tai man. O ne jisai ar jinai kalta. Nu, pa žmonės paklausyk, tai žinai, tai kaltas kas ten. Karas, Putinas, pandemija, žmona, vaikai, tėvai, darbdavys, pinigų nėra ir panašiai. Nu, tai ką jis taip transliuodamas? Žinok. Žodžiu... Atsakomybę nusimeta, žinai. O čia mes, taip rezumuojant, ne, mes, sakykim, nu, susivokim, aš esu atsisardau šitam pasaulyje tam tikram laikotarpiu. Tas laikas mano čia baigsis. Mes to neišvengsim. Su to reikia tiesiog sąmoningai susitaikyti. Tada į kur galiu atsisukti? A kaip aš šitą turimą laiką leisiu? Labai, tu man vienu metu labai gražiai pasakėjai. Visų tikslas yra nugyventi laimingą ir džiausmingą gyvenimą. Nu, troškimas dušios yra. Taip. Wow. Tomai, ačiū. Aš turbūt galėčiau dar nebaigti, bet matyt, šiandienai užteks. Ir ačiū tau labai, jog apsilankėjai. Mes tikrai sukursime antrą laidą apie priklausomybės. Nežinau, kad tu irgi esi čia specialistas ir tikrai tame turi daug patirties. Bet tai bus atskiras epizodas, kur irgi bus labai platus ir įdomus. O matysime, ar tam poreikis yra pagal tai, kiek žmonių mus paseks po šito video, nes jūs brangėjai tik 70%, ne, atsiprašau, 30% jūsų žiūrinčių sekat mus, o 70% net ir daugiau šiek tiek nesekate. Tai parašau, paspauskite subscribe mygtuką, parašykite bent jau komentarą ir palikite širdutę, kas padėks mums augti. Ir aišku, nepamirškite kiekvieną sekmadienį 7 valandą įsijungti mūsų kanalą ir žiūrėti naują epizodą. Ačiū ir iki. Dėkui.